Sveiki, mėly žiūrovai, šiandieną sveikinamės standartiškai iš mūsų Krante LT studijos. Ir šiandieną turime ne karpinį svečią iš kitų disciplinų, bet tituluočiausią Lietuvos sportinės žuklės, kaip čia pasakyti, žvejį ir tuo pačiu trenerį. Tai yra Darius Jokiūnas, spinningo iš valčių komandiškai aukso nugalėtojas ir tada dar sidabro. Ir bronzos, ir asmeniškai sidabras ir bronza. Taip. Ir taip pat kaip treneris ir gaunasi dar už poledinę, du auksai ir vienas sidabras. Tai, kaip sakau, vienas tituluočiausių ir pašnekėsime šiek tiek apie jūsų žvejo kelią. Tai sveiki, Dariau. Sveiki. Ei, hebra, pertraukime šį video tam, kad galėtume jums priminti, jo galite spausti laiką, subscribe, taip pat galite komentuoti, komentarai mus kelia YouTube į viršų, taip pat galite užsukti į mūsų Contribute platformą, kurioje rasite ir naudos savo, kad ir tokiu būdu paremsite mus ir tapsite mūsų kanalo dalimi. Pirmas klausimas būtų apie pastaruosius įvykius, visai neseniai žiūrėt iš Mongolijos. Koks įspūdis aplamai apie Mongoliją kaip šalį, kur buvo vyko čempionatas ir tada kaip apie patį ežerą, apie viską. Šiaip naujas įspūdis, neįprastas sąlygos, neįprasta aplinka, kraštovaizdis neįprastas, viskas nauja. Tai įspūdžių tikrai daug buvo. Medžio nei vieno. Nėra, stepės todinės. Ten labiau gal kalnai negu stepės. Uh-huh. Kalnuota vietovė nėra, taip kad stepės tai daugiau lygumos. Nu tai yra. Ten daugiau kalnuota vietovė. Aukštis 1.5 km virš jūros lygio. Jautėsi jau? Ar fiziškai stipriai jau, kai dirbat, tada jautėsi? Fiziškai dirbant. Šiaip ramiai vaikštant, judant, viskas kaip ir tvarkoja, o fiziškai jo, jautėsi nuo pat pradžių. Ir netgi kai kuriem pasijuto, netgi po 6 dienų, ne nuo starto. Nes jūs važiavote tenai sutreniruoti 2 savaitės anksčiau, ne? Mes buvom 18 dienų sumoj. Iš viso. Ja. Jo, tai 2 savaitės prieš čempionatą ir plus čempionatas dar... Grubiai, jo. Ja. Užakintas ežeras buvo, ne? 2 dienas turėjom, dar spėjom... Treniruočių, ne? Treniruočių zonų teritorijoje, bet ten labai daug kažko neradom. 2 dienos susipažinimo su telkiniu buvo su žuvimu. Tai 10 dienų buvo užakintas, gaunasi? Jo, ta teritorija buvo 7 dienos iki oficialių treniruočių būna uždaryta. A, jūs dar turite jau oficialias. 3 oficialios treniruotės, tai aplink sektorius, kur galim. Tai 7 dienos iki oficialių būna uždaryta ta teritorija, kur sektoriai bus. Bet aplinkui jūs galite? Aplinkui jo, tam pačiam telkinį, nu, tai ieškot man, panašių sąlygų, panašių... Kaip visiškai nesusipažinusiam su bent vidinė virtuvė, tiesiog vat, iš realiai iš Modesto laivų, jūsų zonas yra kokios? 3 žvejai? Kiek yra? 5 zonos. 5 zonos, 5 žvejai? Jo. Tai metrais, ta prasme, ar čia pagal viskas yra individualiai, pagal tiek, kiek šalių dalyvauja? Yra minimalus dydžiai sektorių. Tai 11 metrų sportininkui, kranto linijos, bet ne mažiau kaip 121 metrų. Mm. Bet šį kartą mongolai bandė kažką sugudrauti, nežinau ką, jie padarė labai didelius sektorius. Lyginus, tai 150 ar 60, neprisimenu, kada tokius didelius turėjo. Čia mažai, gaunant, kiek 10 komandų? 10 komandų, tai turėjo būti minimalus 121 metras. Uh-huh. Tie padarė 150, nežinau, kame mintis. Čia gaunasi, tapsime, 121, tai nuo kranto į ežerą. Ne, kranto linijos. Kranto linijos. Ir tada... Taisyklės jau plotis ten standartiškai 40-50 metrų būna. A, tai nėra, ne? Reglamentuota pločio nėra. Bet tos plotis neturi reikšmės. Visi sėda ant kraštinių giluminės arba krantinės linijos. Nes žuvies... Kokio taip vadinamo? Esmė tame, kad dažniausiai būna tie sektoriai iš eilės sudėlioti. Vienas prie kito, tarp sektorių apie 10-15 metrų. Tiesa, A, tai, tada... 10, B, C, jo. Ir žuvies atėjimas tai būna iš šoninių linijų. Nes tarp sektorių ir visi orientuojasi į tas šoninės liniją. Kiek grubiai sakyt, nesvarbu, kokio pločio bus sektorius, kanto linijas, kiek ir jo. Visiems rūpi, kiek bus į gylį. Ta prasme, ne, atvirkščiai.
Ar... Atvirkščiai, kranto linija. Kranto linija. Kranto linija arba giluminė linija, sakykime taip. Nu, bet, ja. Prasme, orientuojasi į tas linijas. Skirsai, nes taip nėra, kad va, taip sėdi, ar būna taip, kad A sektoriaus su B sektoriaus pasimojoja žvėjais ant kraštinių. Priklausomai nuo žuvies, aišku. Jeigu yra balta žuvis, tai orientuojamas ant linijų. Mhm. Jeigu gaudomas ešerys, ešeriukas, tada jau ariamas visas sektorius. Mhm. Ir renkamas. O jūsų... Dar apie žuklį pašnekėsim bendrinę. Aplamai paskui grįšim prie, prie pat jau čempionato. Jūsų neturite limitavimo nežuklį, o pačiai žuviai. Norit, galit sėst ant baltos žuvies, norit, galit sėst ant plėšios, ne? Taip, taip. Visiškai nėra. Tad ar spiningiukas, ar... ar ne, ne, ar... ne, yra. Avižėlės dydis nedidesnis kaip 15 mm. 15 mm. Tai ta prasme, tai kokio spiningo... Ne, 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 čia yra avižėlinis. Avižėlinis, da, supratau. Tai... Bet ir ešerys kaip ir plėšumas, tai bet avižėlės irgi puikiai kim. Bet pavyzdžiui, buvo kokių kliurkų, kad kokia lydeka? Jo, ir šiam čempionatui yra. Buvo, ne? Buvo. To. Čia yra skaičiuojamas svoris, ne? Jo. Kilogramai, sakykime. Gramai, kilogramai, taip. Ir nesvarbu ten tu, ar tu 100 po 20 gramų, ar tu ten 2 po 300 gramų. Jokio skirtumo. Supratau. Tai yra apie Mongoliją. Pati kaip šalis. Kaip jums įspūdis. Kaip aplamai, jeigu kas... gyvenama buvo ta tokia, bent ta vieta, ar reikėjo ten keli šimtus kilometrų važiuoti? Nuo nakvynio vietų. Nuo nakvynio 70 kilometrų, iš kurių 15-20 bekelė. Totaliai, ne? Totaliai bekelė. Pirmas dienas net nebuvo nieko. Netgi vietiniai mūsų gidai, kurie mūsų kuravo patys ten stodavo, žiūrėdavo, kuriom čia vėžiam važiuoti. Mm. O paskui jau ištumdė ten tokią keliuką buldozeris ir jau buvo paprašiau. Tokia kaip pat įsivystymas šalies. Primina mūsų šalį prieš 30 metų ar geriau? Panašiai. Tik tie, kad ten, nu, be proto didelė pagal teritoriją valstybė gyventojai panašiai kaip Lietuvoj. Mongolija yra rečiausiai gyvena šalis pasaulyje. Nu, ir ypač, kai sostiniai gyvena pusė gyventojų. A, tai dar labiau. Taip. Išsibarsto. O gilis buvo pusantro metro, o ne? Ledas pusantro metro, jo, gilis. Darbas. Ir nelabai prisidarysi 100, kaip sakyt, lunkių per varžybas. Ar yra ten galima, pavyzdžiui, kad tu žvejoji, sakykime, aš lietuvis, čia turiu 10 pasidaręs, bet jeigu matau, kad ten kokio Norvego laisvo bėgt pas jį. Jo, tu nesu... gali grėžti, kiek nori, bet tu gali tiesiog visą dieną grėžti, bet nežiūrėtų. Ne? Bet tu turi tik dvi vėliavėlės, iš kurių viena visą laiką su tavi maina, uh-huh. O kita gali vieną akėtę pasižymėti. Kaip sektoriukas. Nors, tai, sakau, jo, išsigrėžęs 10 akėčių, bet tu užimi dvi akėtės. Bet kas į tavo akėtės gali bet kada ateiti? To. Tai čia priklausomai nuo taktikos, ten gana įdomus šachmatų žaidimas tam sektoriui vyksta dažniausiai. Būna tokiu, kad pridarai durnų specialiai, bet tai jeigu tu nepagauni jos jos... Ar... Galima, daro ir taip, išgrįžę akėtę, šalia akėtės pabarsto jauko, kad čia... ne į akėtę, o šalia akėtės ir išeina, jo. Netgi yra buvę atveju, kai nedagrėžtos akėtės paliekamos. Akiu nuleistam ir laukiu. Nu, ta prasme, iki vandens. Nu, ten kas. Bet šiuo atveju buvo pagrindė gaudimas iš dviejų ekečių, kadangi balta žuvies daug buvo, išskyrus du sektorius. Vieną dieną vienas, antrą dieną irgi vienas buvo, kur nebuvo balta žuvies visiškai. Uh-huh. Ir ten mums labai pasisekė, kad vienas sportininkas abi dvi dienas ten pateko mūsų, kuris tikrai labai stipriai ten pasirodė. Į nekybą zoną, tapsi, ne? Jo, abi dvi dienas į nekybą zoną. O kaip vyksta šita, kaip burtų traukimas, ta prasme? Burtų traukimas. Jo, bet tarkim, turim 5 žvejus, ne? 5, ten lietuviai, ne, sakykim, ir varžybos ketvirtadienis, ateina, tarpsime, tai dienai tik tai išsitraukia, ar išsitraukia visom? Ne, iš vakaro išraukiamos grupės, uh-huh. Ir iš ryto tik tai sužinomi sektoriai. Mm.
kuris bus, ne, tarsi. Jo, ja, kuri grupė, kuriam sėkti. Čia gaunasi ta prasme, kad tiesiog, o tarkim, gali būti. Sumažinama taip, kad minimaliai laiko liktų pasiruošti sportininkui, būtent tam sektoriui. Ja. Kad jisai nežinotų iš vakarą, kad jis ja. Pirmas bus pirmam. Jo, ja, kad A zonai, sakykime. Neturėtų nakties pasiruošimui, nežinau, kam to reikia, nes man nesuprantama. Kam apkraut sportininkui? Nebūtų sąmokslo teorija, turbūt labiau. Nu, gal, bet tai kam sportininkui apkraudinėt galvo visais penkiais sektoriais iš vakaro? Nu, taip, jo, kuri čia pakliusi? Taip, koks? A kur tu žinai tik tai ryte? Jo, koks tikslas? Na, aišku, mes ir neapkraunam, mes savo galvas kaip trenerių štabas apsikraunam, o ryte tik tai... Kai tu gaunas rinktinės delegacija, 5 žvėjai, 2 treneriai. Ne? 6 žvėjai. Vienas atsarginis. Jo, 6 žvėjai, vadovas, 2 treneriai oficiali čia delegacija, o mūsų buvo 13 žmonių. Bendrai dar. Buvo nepriklausomų patarėjų tokių, ne? Nu, pagal naujas taisyklės dar prie oficialios delegacijos dar plus 3 galima žmonės pridėti... Taip, sakyti, logistikų, ten ekspertus ir taliu ir taip toliau, ne? Mes jos vadinam trenerio asistentais, jie dirba lygiai tą patį darbą, kaip ir visi mes. Tai realiai pasiskirstom darbus. Kuo skiriasi trenerio darbas? Jūs pasidalyvaujat šitam čempionatė paledinės, kaip ir žvejas to pačiu. Jo. Ir ar labai sunku būtų, jeigu nedalyvautumėt? Jo, be abejo. Tiesa, kad tiesiog būtume treneris, nu, kad sakyti... Nuo nulio, tai faktas, kad nu, yra daug niuansų, kuriuos sužinai pats gaudydamas. Mhm. Tokia, kad pabūti guru už linijas sunkiai, ne? Reikia suprast, kas vyksta sektoriui, kad suprast, reikia pabūti tenai. Mhm. Aišku, tik pabūti sektoriui ir už linijos reikia išmokti, dirbti, matyti. Bet kadangi mes Lietuvoje gaudom be jokios pagalbos, kiekvienas už save... Be trenerių, pavyzdžiui. Jo, be pagalbininkų, tai mes esam išmokę, jo, žvalgytis patys ir stebėti kitus. Mhm. Būna taip, kad biški užsisėdi kiti ir toks kaip lagas, toks kaip žiūri, kad jau biški visi pabėgo, jau paskui žuvi ten. Be abejo. Tai pagrindinė klaida būna, ypač pradedančiųjų, kad užsisėdė kities. Mhm. Nes man kas patiko su... sportinė paledinė žuklė, ir ko nėra, karpinė žuklė. Kad karpinė tu gali nueiti paskui žuvį tik tai į vandenį, o pas jūs nesvarbu. Tai kas patiko, ar kas tada toksai yra kaip, nu, supratimas pačiam, kad jeigu nekimba, tai, pavyzdžiui, paledinė žuklė tiesiog bando ieškoti, kur kimba. Jo. Tai reiškia, ir pas mumis, jeigu tau nekimba šitą vietą, reiškia, tu turi bandyti bent jau kažkur, kad nu, turkim. Tik tiek, kad yra skirtumas tome, kad nu, karpiniai žukliai, sakykime, karpiniai, plūdiniai, fideriai, kur nu, išsitraukia į tuščią sektorių, tu bandyk kiek nori. Jeigu tenais nėra žuklės. Jeigu nėra, tu juos nerasi. O čia kiekviena, po vieną komandos narį sektoriuje, ir nesvarbu, yra žuvies ar nėra, tu turi apgaudyti kitus. Taip. Ir tom pačiom sąlygom. Jo, tai nieko lyšna neturi. Taip, ir visus sektorius laimėk, ir tu būsi pirma. Asmeniniai įskaitoj biški lemia. Truputį tie burtai, jeigu nu, tavai, kaip... tu gali padaryti vieną nežuvingam sektoriui ir likti ten trečias. Bendroji. Čia, tai labai, tai turbūt būna... Bet kaip šio čempionato įrodymas yra 2 dienos nežuvingam sektoriui ir antras. Nu, prašau, ja. Nors kur tu... svoriais pirmas 32, man atrodo, kilogramai, antras su 3 kilogramais, trečias, man atrodo, 25 kilogramai. Nes jisai pagal baudo taškus. Jo, jisai gaunasi, nusinešo vieną baudos balą, ne? Vieną, 2 padarė. 3 baudos taškus. Antras liko kažkur, ne? Jo. Tai vis tiek viskas čia yra pagal baudos taškus. Nu, sažiningiausias, kaip tai. Taip. Nu, tai todėl, kad nu, suvienodinamos sąlygos burtai truputį... Jo, nu, tarpsant, tai tu turi skylus pagauni. Tada antras... Nors gali, būtum pakliuvęs į gerą sektorių, pagautum tu 30 kilogramų. Tai. Lietuvos aplamai, kaip man rinktinės stiprumas, iš ko susideda? Iš pasiruošimo, pavyzdžiui, vat apie karpinę, jeigu taip perbėgti greitai, yra irgi, yra, pavyzdžiui, ukrainiečių rinktinė, kodėl yra ten viena geriausių, nes jie mėnesį tiesiog sėdi, atvažiuoja jie, ir kad ir koks, galėtų būti ir šiek tiek silpnesnis žvejys, kaip individualus žvejys, bet jeigu tu apie ežerą žinosi daugiau negu tą kaimyną, tai tu jau visi prieki, o pas jumis, paledinėjai, pavyzdžiui, bet, nu,
kur tas susideda toksai? Nes treniruotės kaip ir yra oficialios, kelios trys dienos, ne? Taip, bet mes šį kartą buvom, ilgiausiai buvo ukrainiečiai, paskui mes. Mm. Tai ukrainiečiai visose pasadadys disciplinose. Taip, taip ukrainiečiai visur, va, ir spinningė rūdienė iš vis ten, atrodo, kai kurie du mėnesius gyveno Rygoje. Ežiūrė, ne? Opa. Jo. Tai ukrainiečiai labai daug skiria tam laiko. A šiaip ir mano toks būdas, irgi tam pačiam spinningė, kuo daugiau treniruočiau, tuo geresnis rezultatas. Pasiruošimas realiai yra... Pasiruošimas numeris vienas. O kas liečia šitą poleidinės rinktinę, tai mano galva, tai aplamai turbūt stipriausia visų laikų rinktinė, kuri jau 3 metai brandolys tas pats. Pas jūs kiekvienais metais yra, ne, atranka? Jo, jeigu yra ledas. Čia, jeigu nėra, tai tada važiuoja praeitų. Ne, imam 2 metų rezultatus mes. Vidurkį. Ne vidurkį, o sumuojam baudos taškais. Vieną išmetant blogiausią 2 metų. Mhm. Tai dabar jūs sakėt stipriausia dėl to, kad žvejai kaip individualiai? Individualiai tikrai labai stiprus ir fiziškai, ir kas liečia pačią žvejybą. Jie visi fanatai šito reikalo ir, nežinau, nekurie turbūt daugiau žvejoja, negu dirba iš rinktinės narių. Tai vienas dalykas, kitas dalykas, tos poledinės tradicijos irgi daug ką reiškia. Jo, pas mus kaip 20 metų, galima sakyti, labai stipri. Čia yra 20-as čempionatas buvo, iš kurių tik pirmam Lietuva nedalyvavo. Jo, tai... 19-ui dalyvavo ir visų laikų reitinge antri esam dabar. Sudėjus visus čempionatus, jo, o įmant tą 6 metų paskutinių, tai jau ne 1 metai lyderiai esam. Mm. Ir pernai netgi buvo sportininkas vienas, lyderis Račkauskas. Čempionas, kaip tas, ne čempionas. Ne čempionas. Pirmas vietas individualiai. Reitingo lyderis, dabar šiemet jis nukrito, jam nelabai paėjo su lygom ten. Nebuvo... Jis dalyvavo, bet nukrito, dabar man atrodo ukrainietis pirmas, jisai antras, Koska trečias ir ketvirtas ukrainietis irgi reitingė. Tai... Miškimo mušasi lietuvės ukrainiečiai šitose. Nu, kaip ir didžioji daly. Kitų disciplinų. Jo, sporto. Toks nesmagus rusai stiprus buvo, kai dabar jie negali, tarsi... Buvo stiprus, taip. Bet kaip parodė Lietuvoj čempionatas, tai ne visada ir ne visur stiprus. Mm. Bet jie darė trenutės normaliai, ta prasme, viskas? Jo, jie darė. Jų bėda, viena iš bėdų yra, kad jie labai pasitikinti savim. Tai čia visur. ne žvejyba visur. Jo, vienas dalykas, antras dalykas, jie neperprato, jeigu kas liečia būtent rėkyvą mūsų čempionatą, neperprato truputį gaudimo stiliaus ir jie pripratė labai mažom avižom, planais valais gaudyti, ten... Paslėptų, maskuoti tokia. Ne tai, kad maskuoti, o ta prasme, jų įsitikinimas yra nuleidžių ir kaba be jokių... Siulelių, tiesiog, be storo siūlo, kaip ten sakyti. Jo, bet esmė tame, kad mažom avižą nuleidau ir kaba žuvis iš karto, bet sulėtėja darbas labai, o žuvies buvo daug ir reikėjo labai greitai dirbti. Reikėjo atrasti aukso viduriuką, sakykime. Drastiškiau traukė. Greičiau nuleidi, greičiau traukė, kad ir porą nepakerti žuvų. Supratau. Tai nieko nereiškia, tai dirbi greičiu. Mhm. Dar prie Mongolijos. Grįžtant, ežeras kokio dydžio? Ten ežeras yra užkarė? Ežeras, jeigu palygint su Lietuvos telkiniais, tai maždaug Dusia. Dusia, ne? Ja. Tai, bet jūs žinojat? Gylio mažiau tik tai šiek tiek, o dydis? Koks dydis? Gylis 15 metrų. Giliausias. O kur buvo varžybos? Varžybos iki 12 buvo. 12. 12,5 gal giliausiai. Tai va dabar norėjau paklausti, turim 1,5 metro ledą ir 12 leisti dar reikto vižėlę. Tai yra mintys, kad tenais net nesileis, nes tiesiog per daug laiko užima visas tas dalykas, ar kokia taktika, kaip žvejyba vyksta, sakykime, pagal reliefus. Turėjo mini sektorėje, jau varžybą. Jau, jeigu sakot, tarkim, tai sektorėje. Oficialių treniruočių pagrindinė užduotis visą laiką būna pasidaryti batimetriją aplink sektorius, nes mes per oficialias treniruotės gaudom aplink sektorius 10 metrų atstumų nuo sektoriaus, grubiai.
Tapsa, o, yra treniruotis. Jo, neutrali zona. Na, kur 10 metrų. Negali, į sektorių eis negali. Jo, gali 10 metrų nuo sektoriaus gaudyti. Tai pagrindinės dvi užduotis yra per oficialias treniruotės. Sužinot, kas išsimatuot dėsit. Batimetriją aplinkui. Čia su echolotais ar su dyperiu tiesiog? Senoviniu būdu. Švinukas ir... sužymėta kas metrą valas ir... Tokiu, to pačiu patikimiausia, ne? Jo, matavimas vyksta taip, pernai dar turėjom ir echolotą, su kurio dirbom, šiemet nenusivežėm, nes daug reikia. Dėl bagažo, nes? Jo, ir antra užduotis atsirinkti įėjimo taškus. Reliefinius, kur gali įėti sektorių, ar kaip? Ne, čia jau sportininkai dirba, apgaudo aplinkui perimetrą ir treniruotės, ir pagal tą gaudimo rezultatą atsirenkam, taip, atsižvelgiam kažkiek, jeigu yra reliefo ir reliefo, bet didžiąją dalim atsižvelgiam į sportininkų jau... Pagauta kiek? Nu, net negaudom ten kiekio jau ten. Jau dažniausiai būna, kai einam apgaudyti sektorius, jau dažniausiai daugiau mažiau aišku, pagal kibimo intensyvumo, pagal ateimo žuvies laiką, kad... Ar gerai, ar blogai, ir mes ten jau nebeužsisėdėm, greitai apibėgam. Čia jūs pasakoja taip, lyg karpiniai žukliai būtų para pas jūs valanda. Panašiai. Realiai panašiai. Ten tempas. Tai tempas visai kitoks, kur jūs pas jūs yra ten sulėtintas visas ja, tai vaizdas, o čia yra pagreitintas visas darbas. Nu, tai įsivaizduok, yra 10 sektorių, turim 3 dienas po 3 valandas, kad apeiti juos. Ir gali eiti 6 žmonės. A, treneriai negali jungtis tiesiog su padėti. Treneriai gali tik tai batimetriją matuoti. O žvejot gali tik tai... Bet tai grėžti ledą... Tik tai žvejys pagrėžti, tu galėti... Teoriškai tik tai žvejys savo gali išsigrėžti. Batimetriją matuotis jau treneriai savo išsigrėžia, bet teoriškai negali treneriai grėžti sportininkam. Kad apgaudimui tam dėl. Jo. Tai negali užsisėdėti ten, turi greitai prabėgti. O perimetras, pasižiūrėk, didelis. Taip. Tris... Šiai gal bandė tarp padaryti, kad jūs nespėtumėt batimetrijos susidaryti tokios? Tai batimetrija pasidaryti nėra problemų tenai. O tai tada, kam ten mongolų bairis tada buvo? Nesupratom mes patys. Nes mongolų 7-8 liko, ne? Jo, ir koks tikslas buvo daryti tuos tušius sektorius, nors buvo vietos, kur žuvies pilna sočiai. Nes netgi kiek yra zonų tų A, B, C? 5, ne? 5 zonas. Jo, penkios vieną dieną, 5 kitą dieną. Ai, tai skirtingi. Negrįši tas vakarykštis. Ne, tu ten jau priejau. Jau žinai. Viskas žinoma. Nereiškia, tu turi paruošti du kart sektorius. Taip. Aha. Tai koks tikslas? Tai per oficialias treniruotės, abi zonas turi. Taip. Abi dviejų dienų. Taip, tai sakau, 10 sektorių. Aina, 10 sektorių. Galvoju, 10. 6 žmonės turi apeiti, apgaudyti. Bet šį kartą... Ten parūkimui ten... Ne. Tai ypač kaip 1,5 metro ledas. Nu. Jie grėžė per oficialias treniruotės po 20 kečių. 2 dienas. 30 metrų ledą. Pum. Per 3 valandas. Tai... Po 50 somų tada jau kur čia? Žinok, kur storiau? Po to ledo 50 somų nėra ką grėžti. Jau jokingai atrodo. Tai 1,5 metro, bet ir patogumo nėra, nes tu padedi iš aukštai. Tu nesidedi vidurį šito prailginimą, ne? Iš karto iš aukštai pradėjo. Pas kai kurios buvo streso nuo pirmų dienų, kaip reiks išsigręžti. Pas modestas yra toks. Jo, būtent pas modestą buvo daug streso. Ten reikia kupetėlių. Jau pirmą dieną jisai patreniruotė sakė, ne, aš nestartuosiu, nesugebėsiu išsigręžti akėtės. Bet jūs vis tiek startavote. Nieko, sakau, modulį turi 2 savaitės išmokti. 2. Išmoko. Nu jo, pasantra. Viskas tvarkoja. O ten paprasčiausiai reikėjo šiek tiek pamokų, šiek tiek parodymo ir. Bet tai pati žuklė, jūs kai atėjot, apsigaudėt, tos 10 sektorių, 10 zonų, padainat 5, jūs yra pašarai. Ten standartiškai, ar čia yra burtai dar kur kiekviena rinktinė? Taip. Tai va, 2 savaitės, tu, ne 2 savaitės, mažiau ten gavosi, apie 10 dienų dirbom ant jaukų.
grinai su jaukais. Pagrindas tų neoficialių treniruočių darbo buvo jaukai, atrinkimas jaukų. Bet jūs galėjot realiai tas, iki oficialių treniruočių žvejoti kitose vietose, ne? Taip, taip, tam pačiam ežere atsirinkom panašias teritorijas, kaip ten viduj buvom radę per tas kelias dienas. Pradžiai neradom žuvingų, paskui jau žuvingas radom. Ir jau, jau... Gerai, kas kitai buvo Lietuvoje? Ar žuvis visa vienoda? Žuvies rušys ta pati. Ne, bet maitinimas principas. Kiekvienam telkinys skiriasi. Tai, nu, bet... Karpėse nesiskiria. Nu, jis, ja, bet ar meni, kad... Ar... Principas jaukinimo tas pats. Tas pats. Principas, tai reikia tas detalistas, ne? Jo, atsirinkti jauką, kuris geriau dirba, kuris veikia. Kas buvo tokia? Atsirinkti gyvus, kurie geriau veikia, nes ir gyvus dedami jauką. Ir ką galėt, tai dzikai daudinti? Pagrindė matylius ir čia naudojam šuniplaukas. Kas čia per daiktas? Šuniplaukas. Mini krevetės tokios, kai gyvena ežeruose. Ir pas mus jų yra, tik pas mus nėra galimybės jų įsigyti, nieks neplauna dideliais kiekiais. O ten... Ten jau pirkat vietą. Jo, Mongolija. Bet jūs žinojate jau, ta prasme, iš namų darbų, ne? Aišku. Tai dar... sakyta buvo iš anksto. Kitos rinktinės net nežinojo. Kad ten eina. Realiai šuniplaukas turėjom starto metu, ką aš mačiau per jaukų patikrinimą, tai turėjo mongolai, mes ir ukrainiečiai. Tai realiai, kurie padarė daugiausiai, namų savimininkai, faktas. Kurie daugiausiai įdirbio padarė, taip. Nors jau prieš pat oficialias treniruotės jau kitos rinktinės buvo užuodėta. Jau buvo atradę. Ko ieškoti? Prie senų ekečių buvo atradę šuniplau, kur jau buvo pradėję domėtis ir ieškoti, bet niekur negavo. Ar jūs išgydų, ne, tas antų, kurį turėjo? Mes buvom užsisakę, jau prieš 2 mėnesius užsisakę jaukus. Ir tame tarpe ir šoniplaukų buvom užsisakę. Kadangi patirtis buvo, aš pats nebuvau Kazakstane rinktinė, kai buvo, ten irgi naudojo šoniplaukas. Nu, realiai. Ten, ten pasiteisino. Geografinė teritorija panaši. Jo, ir ten... Ir tuose nekibiose sektoriuose be šoniplaukų klausimas, kaip būtų baigęs. Nes būtent ešeriui ten labai, labai išskirtinai dirbo. O kom jūs galit paaiškinti? Turit paaiškinimą? Kodėl? Tai ir pas mūsų ešeriai maitinasi šuniplaukų. Irgi, ne? Jo. Tik tiek, kad pas mūsų yra ir... Tai dabar čia nebus kas nors, kad ir vado... buvo pasaulio čempio kozirį tokį turės iš pakeišanės. Bet tik, kad nusipirktų problemą, ne? Nu, mums nebuvo problemos. Ne, bet turim ne čia Lietuvoje. Ai, čia Lietuvoje nėra kur įsigyti, sakykime, nėra kur. Ir nei Latvijai neturi, nė... ne. Šiaip. Puikus ir jaukas, ir puikus masalas. Koziriukas. Šoniplauka. Jo. Tai netgi ant velniukų musės ryša kokias ešeriam. Šoniplaukos imitacija. Pas mus. Aš kai aš nesivizduoju, kaip netrodo, tai man sunku pasakyti. Tai va, tai... Bet tiesiog, kaip maža krevetytė, tiesiog. Tokia. Jo, mini krevetytė, grubiai, jeigu nori panašumo kažkokio. Jos dydis skiriasi, skirtingose telkiniuose skiriasi dydis. Čia didelės buvo? Jo, čia nemažos. Buvo Dusioj, tarp kitko, panašios gyvena. O, tai žiūrėkit. Panašus dydis, panašus ir... Jo, kituose telkiniuose su mažas matęs iš vis mikroskopinio, bet tai yra vienas iš pagrindinių. Tai vėžiagyvai visi gyvi. Pas mus irgi kryliai tie vadinami. Taip, vėžiagyvai vienas iš pagrindinių žuvų maisto. Jo, tas gildutės ir... Taip. Tai galvoju, vat atrodo, kad kaip iškiai... Ką reiškia, kai jisai pastrygęs ties vieną discipliną. Biškiai nesasi, net nepagalvoja, kad jie taip gali daryti. Tai gaunasi, kad jūs anžiuojat tiesiog su vižėlė, ne? Dedat pašariukas, maž pašariukai pašariai, visiaiškina, masalai buvo, tos nekebiausia ten tieš... Ne, vado trūklė. Matylė. Tai matylis, jo. Matylis, masalas pagrindinės, kibiuose zonose dar dedat buvo sausa, pinka. Sausa pašarą. Nėra ten, tarkim, kaip, kažką panašaus į fidrę, kad tokius, kad inertiškumai yra. Tas pats, žemė, molis ir taip toliau. Da, daug sudėdamųjų dalių ir daug eksperimentų.
Aš pats su jaukais nelabai draugauju, kadangi spiningistas esu. Tai... Jums nelabai reikia. Iš spiningo pusės turbūt atsinešat vietą labiau, ne? Kur... Jo, aš daugiau batimetrė, taktiką žiūriu, ėjimą žiūriu, braižau schemas daugiau, o su jaukais dirba daugiau. Kiti turim plūdininkų, turim fideristų, kurie puikiai supranta jaukus ir dirba su jaukais. Galima sakyti, kad visi... Tiek sportininkai, tiek treneriai dar jau užsiema vasariniam. Tai jo, žiema disciplina yra toks... Antrinė. Mišinys iš kitų disciplinų suėjusių žmonių, kadangi žiema visos disciplinos merdi, ilsisi, tai... Piniginė, bent palisė. Pas kai kuriuos, ne, kurie ant ledo važiuoja. Jeigu dar apie poledinę. Pernai metais buvo Estijoje. Taip. Estijoje. Bet turėjo būti. Turėjo būti. Vienais metais dėl to, kad Lietuvoje nebuvo, ne? Buvo leda. Buvo Suomija tada. Suomija. Ir Lietuvoje kaip sekėsi dabar Estijoje? Estijoje liko antri. Prastai sekėsi. Kas buvo padaryta? Daug klaidų buvo padaryta. Iš kurių pasimokėm... Loginių, taktinių, ta prasme, ar... Taktinių, loginių, treniruočių, irgi daug dirbom, turėjom, kadangi Lietuvoje neturėjom normalaus ledo, negalėjom organizuoti čempionato, tai turėjom tris išvykas į Estiją po savaitę, daug dėjom darbo, bet buvo nemažai klaidų padaryta ir... Ar mes asmeninės, kokie mes liekam, kiek galinti likam? Asmeniniai, neturėjom, man atrodo, penktas Deividas. Jo, neturėjom, žiūrėti. Penktas ar ketvirtas, gal penktas Deividas. Su asmeninė aplamai kažkaip mums sunku buvo visą laiką, daugiau dirbam komandinį darbą, čia šiemet išrovėm taip nerealiai, o šiaip asmenininkų labai nedaug turim. Aplamai per istoriją, ne? Jo. Tai čia gaunasi, kad... Dėl to, kad vienodą... Dirbam komandą. Komandiškai dirbam komandinį darbą, nerizikuojam. Tam, kad asmeninę laimėtų, turi rizikuoti kažkiek. Nu, tai. Nueiti į kraštutinumą šiek tiek. Taip, bet tai gali atsiliepti žiauriai komandiniam rezultatam. Ir mes daugiau žiūrim komandinį rezultatą, geriau be rizikų, stabiliai visi sugaudo ir tada turim bendrą komandinį rezultatą. O šį kartą gavosi, kad viskas sugriuvo ir viskas... Visus, kiek buvo pumpurų, nusiskinėt. Tai, kad ir tas pats darbas ir kolektyvas visas... Gavosi tas pats kolektyvas važiavo pernai į Estiją ir šiandien. Treti metai. Brandolys tas pats, ten vienas kitas žmogus pasikeičia. Tai vienas kitą kaip nulta pažįstam, žinom, kas ką gali, iš pusės žodžio susišnekam. Ir nežinau, nuo pirmų treniruočių netgi tokių niuansų pradėjom gauti atsakymus į tam tikrus klausimus nuo pat pirmų treniruočių. Apie žuvies dydį, apie avižų dydį, valų storį. Netgi, jau man atrodo, antroj treniruotėj pamatėm, kas veikia, kaip galima pasididinti žuvies vidurkinį. Kaip galima pasididinti žuvies vidurkį? Čia lėmė gyvi jaukai. Dėdami į jauką. Spėt, gaunasi, kad kaip ir pas mus vadinamas, nu, paskarpinės zigrygas tas, kai tu pakeli aukštas. Tu gaudai su zigrygų pelaginę žuvį. Pelaginę žuvį gaudai. Kaip čia, plieš, kuri gyvena vidury vandens, vidurinės vandens sluoksnis. Bet mes, bet vidurkis yra didesnis ant zigo. Nes jis turi tą plėšrūniškumą, instinktą šiek tiek. Taip, pas jūs irgi gaunasi, kad jau gyvas? Ne, šitoj vietoj biškai kitaip. Pas mus tiesiog yra dėl lygio, sluoksnio vandens. Tai spiningė tas pats irgi, pelaginė žuvis, jinai didesnė visą laiką būna, taip kaip ir karpės. Drasesnė? Ne, tai kad drasesnė, jinai matyt, jai taip labiau patinka gyventam vidury vandens, nežinau, nes pasigauna, kaip ir karpėse pasigauna vienas kitas stambesnis egzempliorius ir... Yra pačioje. Pačioje, bet jeigu tikslingai gaudyti, tai geriau gaudyti pelaginę žuvį. Mes pas mus taip pat tokia išrišimas, kad
didesnis karpis, drąsesnis, galbūt plėšūniškas instinktas ir tada tą zigą jisai jau ima kaip iš plėšūniškos paskatos. Ne, aš manau ne dėl to, aš manau dėl to, kad jisai gyvena vidury vandens. O, tai čia gal tiesiog... Jis nusileidžia tik pasimaitinti kars nuo karto prie dugno, o šiaip jo jis gyvena vidury vandens. Įdomi. Taip pat kaip ir plėšūnai, nu, taip pat ir karšiai. Irgi gali būti, kad karšiai... pavalgia ar... Tai karšiai pastoviai vidury vandens, jų dabureis vidury ir nusileidžia. Mhm. Pernai netgi, tarp kitko, su per treniruotės Estijai stebėjau, ten ne karšiai, karšiukai buvo, su panoptiksu stebėjau, kaip elgiasi jie aplink zoną. Čia su kamera tas, ne? Ne, su laivu, su echolotas, kuris rodo realių laikų, kas vyksta po vandenį. A. Nu, tai žodžiu, tai... Ne kamera, bet, nu, bet echoloto principu. Jums tai kaip kamera, kaip į teleką žiūrėtų, ne? Nu, ne. Mums kaip echolotas, tai realių laikų, sakykime. Tai tie karšiukai juda vidury vandens ir artėjant link eketės, leidžiasi, nusileidžia, paėda, pakyla ir toliau. Ai, supratau, didesnė ekvatorija paėmus, ta prasme, echolotas, kuris mato, kaip jisai nesigavojo, kaip tu matai tą... Ne, tai va būtent, tai yra, jisai žiūri... Panoptikas, nuo panoraminio vaizdą vadinti. Jis į priekį žiūri, ne į dugną, nu, matai ir dugną, bet matai per visą sluoksnį, matai... Bet reikia įleisti vandenį? Jo. Gylį, ne? Jo. Supratau. Ir jį sukinėjai, jo siauras spindulys, jis sukinėjai, bet matai 30 metrų atstumų nuo savęs, kas vyksta prie. Tai tarsi, jeigu, sakykime, čia yra kete, ne? Taip. Tai čia kažkur prasigrėži kitą ketę panoptiksui, prisidinė jauko. Taip. Ir tu, tarkim, čia 15 metrų, dar 15 šviečia jisai. Tai jūs matot taip, kad ateina ir... Taip. Liamba, kiek mes daug prarandom, nežvėdami žemynės. Tai ne žemynės, čia iš spinningo. Nu, bet čia dabar, ne, čia bairis spinningo. Dabar spinningaujam taip. Ta, bet turiu menį, kad tu, būdamas ir matydamas va tokius bairius, tai čia... Labai daug informacijos. Va, kai atsirado šitą technologiją, labai daug informacijos gavom tam. Kiek šiuo metu jie yra? Jie yra kokie, aš sakyčiau, gal kokie 8 metai, bet intensyviau pradėjo prieš kokius 5 metus įdinėti. Bet jeigu pabėgti. Gal net ir 10 metų atsirado, bet dar nelabai suvokė žmonės, kaip tai su to elgtis. O sakau, intensyviau apie 5 metus. Tai čia gaunasi, jeigu tai pabėgai, tai biškiai nuo paledinės... Tokį, sakykime, ką aš esu žiūrėjęs iš valties ir kas man labiausiai gal patiko tiek nufilmavimo principų, tiek, tai tos Nastė Drasti Kurpalą dalyvavo. Ne? Tai aš mačiau, kai tas, kur vedėjas, jisai dar taip kaip, nežinau kaip sakyti, mėgėjas aukštesnė lygia, bet tas, kurį jo, tas naparnikas, tai aš patau, jisai jau yra profesionalas, nes, ne? Jo. Tai čia jisai, kai žiūri metą, žiūri ir būtent, tiesiog... Būtent. Sakau, idį sudą. Opa, jis net realiai net gali nepajausti, bet jau žino, kad bus kibimas. Tai, mes taip pat irgi dabar žvejojam, matom žuvį, matom masalą. Masalą paduodam žuvį paleinosi ir ten... Gal tik iš kokio trečio karto, kai ta nufilmavo tą ekraniuką, aš supratau, kad tas judantis daiktas yra masalas. Jis atrodo didelis, nu, palyginu su žuvim didelis. Tai aš galvodau, kad ten tiesiog kita žuvis. Eik tu savo. Nu, čia įdomus reikalas. Nu, čia informacijos labai daug gauni iš to... Elgsenas. Ja, apie žuvies elgseną, apie reakciją į pradedimus, apie reakciją į masalus. Tai grįžtant prie Estijos. Kas buvo, jeigu, nu, žinojat, va, iš trinuočių, kad yra karšiukai tam tikram lygmenį, tai kame bėda? Jie labai nestabilus buvo. Kur tikėtasi nebuvo? Ir mes... Ar stafkė statyta buvo ant jų? Ne, statėm mes ne ant jų, statėm būtent ant to komandinio rezultato daugiau, ant vidutinio rezultato ir nesivaikėm tų karšiukų. Tai kaip ir... O reikėjo, tavarsime, labiau krigandas ar kas? Antrą dieną parodė, kad reikėjo. Pirmą dieną parodė, kad viskas kaip ir... Gerai, kaip, nu, kurio keliuje tas gerai tas? Nu, buvom treti po pirmos dienos, bet nebuvo to atotrukio tarp komandų tokio ženklaus, jo, tai kaip ir nebuvo tų karšiukų pas kitus, sakykime, daug, sakykime. O antrą dieną, jo, ukrainiečiai kažkokį tai burtą buvo atradę ir beveik visi, man atrodo, su karšiukais išlindo ir jau ten į vienus vartus sudaužė vis. Bet antras vis tiek iškovojo, to prasme, jūsų, ne antri? Jo, antri likom. Tai dėka to komandiškumo, komandiškumo ir
be rizikos to gauti. Gerai, o klausimas tada diskretus. Turi sportininkai dar savo fokusų pasislėpę, kur iš po pažasties traukia, kur nesako kitiem, ar visus tai... Šitoj rinktinėje ne. Ne, negali. Šitoj rinktinėje ne. Ne tai, kad negali. Nu, tuose negali dėl sažininkų, nes nežinau, kad čia pasakyti. Dėl, kaip taip, dėl, nu, tiesiog žmogiški labai stipri. Kaip čia, nu, suprantantis, ką daro, dėl ko daro ir ko čia atvažiavę. Jo. Ir, kad tas asmeninės, va, dėl ambicijos, asmeninės ambicijos iš šoną. Jo, visos ambicijos šone, nėra ambicijos. Visas kortas ant stalo. Taip, dirbam bendrą darbą, sakau, jau ten susigyvenę kaip šeima. Šiemet netgi kambarių durys visos atidarytos, eini per visus kambarius, įmyka nori, nesiklausdamas ir... Nu, tai jau čia, taip smai, kaip žmonas, iš tikrųjų, kaip sakai, nu, per tiek laiką. Jis... Nu, tai tiek atgyvenus jau kartu. Ja, jau, dar plus ant ežero, ant žerų. Lietuvoje atgyvenom 2 savaitės kartu prieš 3 metus, pernai 3 kartus po savaitę atgyvenom, šiemet vėl beveik 3 savaitės kartu. O Suomijoje? Kaip buvot? Suomijoje nebuvau. Ja, jūs dar nebuvo kaip trenerius, ne? Jo, aš nebuvau. Nevažiavot kaip žiūrovus? Ne, nebuvau Suomijoje, Suomijoje truputį kita rinktinė buvo. Buvo. Ne šitas branduolys, taip pat. Ne, kitas. Keletą žmonių buvo iš šito branduolio, bet ten buvo kitas branduolys. Nes turėjo būti rekyvoje tais metais, nu, ta prasme, ne? Jo, tais metais turėjo būti rekyvoje, bet tada iš jūs ledo neturėjo tais metais. Tai pernai atis irgi toks ant ribos buvo, ne pernai, užpernai. Užpernai. Buvo irgi toks ribinis, ne? Jo, kaip jis ir... Nes ten labai stipriai nulinėjo. Kaip ir buvo geras, kaip ir viskas tvarkojo, bet labai staigiai atšilo. Ir netgi mes... Vietoj 3 oficialios treniruotės padarėm varžybas ir abudu turtus per vieną dieną. Kad nebūtų bairių, ta prasme, ne? Būtų buvę bairių. Aš buvau nuvažiavęs šeštadienį tenai. Lūž. Be šansų. Be šansų. Tai jau buvo properša didžiulė, tai vietoj, kur varžybas vyko. Nu va. Nes aš lygiai, labai tenai, šiltas lietus buvo. Jo, ten iš trečiadienio į ketvirtadienį, man atrodo, per parą nuplovė 10 centimetrų. Aitas, buvo apie 25-28, man atrodo, kažkas tokio ledo. Ir per parą nuplovė 10 cm ledo. Mm. Mes tai pamatę tada labai greitai. Organizavot jūs kaip asociacija, ne? Organizavo asociacija su federacijos pagalba. Mm. Su, sakykime, su būdu. Būdus, man jis buvo tik išrinktas tada, ne? Ne. Ar ne? Ne. Ar dar nebuvo? Buvo jis? Jau buvo, bet jis jau buvo kokio 3 metai, man atrodo. Jo, supainio metus, jo, jisai kai... Pala, dabar jau 6 metai. Kai nebuvo, būtų buvę, man leidžiu. 6 metai būdai dabar, man atrodo, jau 6 bus. Tai jo, tai galvas 3. Ne, pala, pernai ar 5, nu kažkas tokio. Nu gerai, jo, tai, nes aš per jį žiūrėdavau, ta prasme, tą laivą kaip jo. Lietuvoj, tai tiesiog kaip namų stadionas, pas jūs buvo... O, ten buvom, jo, buvom arogantiški, buvom pasikėlę, žiūrėjom iš žvaigždės, į nieką kitą. Taip, paspardėt kitų masalas, ne? Į nieką kitą nežiūrėjom. Mes ten 4 metus dirbom. Tam būtent, ne. Bet jūs žinojat, kad jis jau bus jau kažkada pasaulio čia. Kai mes tik tais pradėjom, pateikėm paraišką organizuoti, darėm savo čempionatus tik tenai. Specialiai jau tarsi. Taip, kad nu, kuo daugiau informacijos gauti varžybinės, nes kas yra... Presingas susidaryti. Presingas būtų, kas yra treniruoti, atvažiuoja 5 žmonės pagaudo, o kas atvažiuoja 50 žmonių ir su skirtingais jaukais, skirtingais padavimais, viskas skirtingai. Ir tada jau žiūri, pas kurį geriau dirba, klausės, tai, kiek pašarus ant stalo, ne? Kaip ir susirinkom treniruočių stovyklai dar 10 dienų tenai, bet ten ta treniruočių stovykla buvo panašiai, panašiai. Ir jau buvom labai. Tarp kitko, mongolai šiemet taip pat atrodė. Jo? Prie čempionatą, jo. Yra tas nieko tai... nėjo žiūrėti, nieko stebėti nereikėjo, jam vieną dieną treniruojasi, kitą ne. Opa, atsipūtė, hi-hi-ha-ha irgi, mes taip kažkaip tai buvo, taip jau buvo vienu momentu. Buvo su nerime, kad kad gali būti iš jų nemaža konkurencija. Šiaip jie nedalyvauja tokie... Dalyvauja. Visur važinėja. Jo, dalyvauja jau kokie, turbūt apie 10 metų pastoviai dalyvauja. O kodėl kaip mano 10 metų, 10 komandų būna tokių viduriukas?
Čia dėl to, kad kitose šalyse tiesiog nėra to ledo? Iš tų pastovių tai šiemet nebuvo lenkų ir rumūnų, kurie paskutiniu metu pastoviai atvažiuoja. Mhm. Tai mažai komandų sako, kad nebuvo lenkų, nebuvo rumūnų. Rumūnai šiaip pietiečiai pas juos užšalo, ta prasme, ar jie... Jie kalnuose turi telkinių. Pakilę. Kur. Mhm. Bet tai greit, bet tada dar aiškis turi tokie kaip slovėnai, slovakai, tatrai, tai tenais... Nebent telkiniu. Bulgarai atvažiuodavo kartais. Kažno kartą, ne? Jo. Turbūt kai užšaldavo ežeras. Koks nors. Tai pas juos yra buvęs čempionatas. Aha. Ir vykęs, ta prasme, gerai? Jo. Opa. Tai viskas gerai, asmeniškai lietuvis čempionas. Komandiškai irgi buvo pirmą vietą Lietuva. Čia kelintas metais? Čia buvo... Čia gal ar Juozo laikais, ne? Ne. Čia buvo, man atrodo... Ar ne 20 kažkas tokio, ar 19 kažkas. Ai, tai čia visai nesinai. Tai gal po to turėjo būti Po Bulgarijos turėjo būti Lietuva. Lietuvoj. Taip. Turėjo ginti, aš labai atsimenu, kad turėjo gintis. Ne. Jo. Po Bulgarijos turėjo būti Lietuva, buvo Suomija ir ten likom ketvirtį. Su pasuomijos, ne? Jo. O pasuomijos kas, kad nebuvo trenutės? Buvo labai greitai pernešta, viskas? Buvo treniruoti, buvo stovykla. Viskas buvo. Pagal planą. Paprasčiausiai neatrado cinkelio, neatrado kabliuko. Nu, kaip skambėtų. Nu, bet tai visur. Ja. Yra, iš pasaulio čempionato peršokim į Lietuvos čempionatą. Sakėt, kad dabar vat, visus metus buvo viskas rekyvai, o po rekyvos dabar kaip vyksta? Čempionatą? Dabar jau skirtingi telkiniai, jau mėtomės, nu, tam pačiam telkiniai. Pas jūs kiek, 3 varžybos, ne, po 2 dienas? Ar... Numatyta 3 etapai po 2 dienas, jeigu yra ledas. Jeigu yra, nu, santai. Šiemet jo... Šiemet įvyko 3 etapai, spėjom. Spėjot. Jo. O kokie tarpai tarp etapų pas jūs? Kas 2 savaitės darėm. Bandate, šiandien. Ne? Jo. Ir ta trumpa žiema, tai šiemet dar pliusas buvo, kad tas pasaulio čempionatas. Gan vėlai. Kovo mėnesį, jo. Dažniausiai būna apie vasario vidurį, tai dar labiau suspaudžia, gaunasi... sutraukia. Bet tai gerai, tai jūs turėjo čempionatą Lietuvoje ir jau po šitą čempionatą iš karto taškai sumuojasi su praeitais, ne? Ne. Ar iš 2 praeitų? Iš 2 praeitų. Tai dabar, kurie užėmė geras vietas šiais metais Lietuvos, jau su 24, 23, jau jų pliusuosis į 25. 23 neįvyko, tai 22, 24. Tų rezultatai jo, pliusuosis rinktinė, ir tada... Taip, jau yra rinktinė. Yra jau, žinoma, tai aš kas bus. Jo, žinoma. Keitėsi bent vienas. Jo, brandolys vis tiek išliks tas pats, ten keletas bus, jeigu sportininkų žiūrint, ten keletas sportininkų pasikeis. Mhm. Kur stiprumas, kaip manot, tų brandolių? Nes jie jau suprantu, kad jie važiuoja jau metai iš metų. Kaip, nu, jie individualiai yra stiprus, jo, nes kitaip tu nepateksi. Jo, nu, tai ir individualiai stiprus ir vis tiek ir Lietuvos čempionate vyksta komandinis darbas. Irgi komandinės varžybos vyksta... Ta prasme, Lietuvos čempionatė... Kai... Lygiai taip pat, kaip pasaulio čempionatė, dalyvauja yra... komandos po 5 žmonės. A, tai kaip klubai tokie, ne? Jo, klubai, kai kurie 2 komandos išstato. Tai čia ne individualistai gaunasi, ta prasme, ne? O kaip? Tada... Kaip... Ne, nu, vyksta ir individualiai įskaita, kaip ir pasaulio čempionatė, ir komandinė įskaita. Uh-huh. Bet vis tiek vyksta, komandinė. Kas važiuoja į rinktinę? Ir rinktiniai individualus. Individualus. Bet to pačiu gali būti, kad, pavyzdžiui, iš vienos klubo 3 gali vežėti, ne? Taip. Dabar šiemet buvo po 2 žmonės iš 3 klubų. Tiesiog taip sutapo, kad pirmis. Jo. Tai... Bet ir klubinės tada jie pasiema, ne? Tada praktiškai. Nu, labai turėtų nesuėti balai, kad asmeniškai suėtų. Taip, šitie, kur ir dabartiniai rinktiniai žmonės, jo, jie individualiai labai stiprus. Nu, bet ir klubus, jeigu padonėt išėjo, tai gaunasi, kad... Tai tada toksai... Tai čia vis, nu, čia pasaka, kai tu tuo pačiu ir kaip klubas ateini su 5 savo dar... Na, tai ir padaryta, ir to Lietuvos čempionato principas buvo padarytas pagal FIPSO taisyklės, kad žmonės mokėtų dirbti komandiškai. Mhm. Tai dabar klausimas... Nes jeigu būtų tik individualios, susirenka į rinktinę 5 individualistai ir viens nuo kito viskas lepia. Aš tave dėl to ir klausiu, sakau, tai tu ten, aš turiu va, tuos krevetytės, turiu, žinau, niekam nesakysiu. Nu, nes mano kozdėlis, pavyzdžiui. Tai šiai dienai visi moka dirbti. Todėl, aš turiu tokį klausimą, kodėl tada jūs sugebat surast 5 žvėjus?
Plius dar atsarginis turbūt yra. Į Lietuvos čempionate. Ne, atsarginių. Ne, mažai, ne, kas turi. Ten galima keitalioti, bet nėra taip, kad ten. Nu, bet tai klubai vis tiek. Bet tai kodėl tada klubas sugeba padaryti 5? Kiek yra klubų? Kiek dalyvauja to šiame klubu? Šiemet 7 ar 8. 35, grubiai 40 žvejų, ne? Buvo klubų, kurie išstatė po 2 komandas. Buvo po 2 komandas, tai va. Buvo, man atrodo, oj, nesuklys dabar. 9 komandos, man atrodo. Tai realiai mes esam karpininkai per daug egoistai. Nu tai, nu ta prasme, jeigu mes nesugebam susiburti, nu jį turime, Vilniaus karpininkų klubą, ta prasme, gal... Nu pas jūs nėra to klubinio žaidimo. Tai. Nėra klubų. Padarytų FIPSAS, Lietuvos asociacija karpininkų, padarytų taip, kad... FIPSO taisyklėm, kad komandos dalyvautų, ne taip kaip dabar pas jūs... Bet dėl to man tas klausimas ir buvo, jūs atsakymas, tokio dalyko nėra, tai pas mumis tai ten... Bet pilnai galima padaryti. Tai, ne, tai aš suprantu, bet aš bandėjau apie paslaptis, kai apie individualistus, nes tai dėl to ir yra, kad aš ten turiu, ten vienas, pavyzdžiui, turi tašką ir ten apgaudinėja, kas 2 metrus, kai tas žaidžia. Ir tokių dalykų ten mažai kas pasako, kad, nu, kažkokių taktinių gudrybių, kurios paskui visi žinos Lietuvą naudas prieš jį. Taip, taip. Tai va, tai čia, jeigu būtų klubas, tai tu ateinis visi su atviram kortom. Taip, tai spiningė lygiai tas pats irgi. Irgi klubais viskas. Ir į komandinę yra įskaita ir yra ekipažų įskaita. Ir komandas išstato ten klubai, kur irgi, nu, vienam, spiningė vienam laimėti yra labai sunku. Bet jūsų ekipažas yra 2 žmonės, taip? Nu, turiu minėjai, ekipažui. Ekipažui. Vienam be pagalbos. Pagalbos. Visi dėl treniruočių klausimų. Jo. Nu, spiningė dar yra sudėtingiau, todėl kad nėra nei sektorių, nei zonų jokių. Yra Beveik, visas nori. Telkinys. Nori, ja. Taip, ir tu turi visą telkinį išnagrinėti. Tai ką reiškia vienam visą telkinį apiplaukt? Mm. Ką reiškia susikoperavus su 3-4 ekipažais? Taip, vienas ten. Taip, tą atidirbti. Nežinau, yra pas mūsų irgi grupelė, tai spiningė 3 ekipažai, tarp kurių informacijos dalypimo nėra, ne? Nulis, takykim taip, taškais nesidalinam, dalinamės bendrą informaciją. Ir kiekvienas mokam pasinaudoti tą informaciją, bet atsiranda kabliukas, sakykim, nu, kažkoks tai, kuriuo pradedi naudotis ir efektas iš karto. Ne, tai bet ką turiu meni, kad, nu, apie, pažiūrėjau, poledinę, klubas išstato 5 žvejus. Karpininkose reikia 6. Taip. Nu, 3 po 2. Taip. Tai reiškia, nu, kad mes, sakau, mes per daug egoistai. Ta prasme, gaunasi, ne, mes, tai jeigu įvestume tokios taisyklės, jūs susikoperuotumėt. Jo, bet kas trukdo vardan geresnį rezultatą? Čia ne dėl kažko, čia yra geresnis rezultatas. Čia, manau, būtų tokia, kaip ir treniruotė pasaulio čempionatoje, informacijos dalinimuose, nes informaciją dalintis irgi reikia išmokti. Taip. Nėra taip, kad, nu, dabar tu aš gaudau čia, va, tik tai savo, nuo visų slepiu, nuvažiavau pasaulio čempionatą ir taip viską atiduodu. Irgi lieka tokio biškį egoistinio. Tai aišku, tai sakau, ta prasme, ir tai dėl to man tas klausimas ir buvo toksai, ir tas atsakymas jūsų turbūt čia kaip namuose su tik su trusikais vaikštam, nu, tai čia labai. Ne, komandinio darbo reikia išmokti dirbti, tikrai reikia mokėtą daryti. Ir tai daug duoda rezultatui. Nu, pas mus dabar naujas kapitonas yra vienas senas. Tai vat įdomu reiks žmonėm. Vat ir nu, čia reiks pažiūrėti. Kaip. Tik taip pas jūs sunkiau turbūt tą įgyvendinti tose karpiuose, telkinių dydžio. Jo. Ten pa jums užtenka, kaip sako, 121 metras kranto. Taip. A mums 121 metras, tai yra 3 sektoriai. Ne, tai taip, turiu meni dėl telkinių dydžio, kad tai kiek dabar čempionate pas jūs dalyvauja? Yra limitas 20. Tai žinau, 20 kad limitas 20 komandų. Jo, tai pas mūsų telkinių realiai to yra tik tai Kintai. Ir kadangi kažkada bus pasaulio čempionate, tai tenais yra. Tai, vat, įdomu. Pas jūs nevyksta pinigavimas Balatai? Ne, pas mus vyksta kituose Latvijos telkiniuose. Bet daug visos Latvijos, ne, tad realiai 2 etapai per metus aš žiūrėjau. Ne, po etapas tengiu. Vieną etapą stengiu daryti Latvijai. Nes... Dėl ko, kad nebūtų tokio pripratimo? Jo, nes pas mus Lietuvoj per mažai telkinių, kur galim plaukti su dideliais laivais. Tai kas Drūkšiai, ne? Drūkšiai, Kauno Marios, Žemupys. Dysmė jau per mažas tas? Disney... Nes anksčiau, aš Disney'uose kažkada su... Disney nemažas, bet Disney'uose nelabai... Labai gilia ten nėra. Jo, nelabai yra ką veikti tenai. Sakykime, yra galiu priskaičiuoti kokių 10, bet ne visuose gali padaryti.
Des dydžio užtenka, bet neužtenka ten tas mėjo. Plus, kad ir užtenka dydžio, bet dabar pas mus 3 dienos varžybos, tai reikia, kad būtų tikrai didelis telkinys ir žuvingas. Ir 3 dienos, gerai, perinam prie spiningavimo. Ir pasara čempus, biškėlio dabar apie Lietuvos tą čempionatą, kaip vyksta. Turit ekipažą, valtį. Valtis, 2 žmonės. Vidurkis kiek dalyvauja Lietuvos čempionate? Pernai labai kardinaliai sumažėjo. Kodėl? Sunku pasakyti, kodėl. Matyt, ekonominiai... Kažkiek gal prisidėjo tos 3 dienos, bet aš tai manyčiau minimaliai. Nes... Kodėl 3 dienos padaryti? Nu, pernai 3 dienos, ne? Jo. O kodėl 3 dienos padaryti? Ne, nu už pernai 3 dienos, todėl kad pasaulio čempas 3 dienas. 3 dienas padarė. Tai, ir kiek mes... įmanoma imituoti, ne? Jo, nes reikia išmokti 3 dienas gaudyti. Nudaužytas 3 dieną, nudaužytą telkinį. Jeigu tu nežiūrėjo, neaiškia, kad kitas ekipažas kaip galėjo nebuvo. Taip, yra buvo tokių atvejų, kaip ir man pernai drūkščiasi, kaip ir saugojau pusę telkinio 3 dienai, bet per tas 2 dienas... Kažkas tai, jo, tai va, tai ekonominė situacija, manau, nemenkai prisidėjo. Ir nemaža dalis, manau, atkryto dėl to rezultato nebuvimo, gal, taip pasakyčiau. Lietuvos pasaulio čempionatas? Ne, jų pačių Lietuvos čempionatė. Gal įtakos... Biškiai yra toks, kaip savo sultyse vyrimas, ne? Jo, gal įtakos ir mes turim tie lyderiai, kurie... Senbuviai. Neduodam, neduodam laimėti kitiem, bet... Bet tai komercinės vyksta? Yra pilna komercinių. Yra netgi ir čempionatų komercinių, ne vieno etapo yra... Už pinigus, ne? Ten susirenka nemažai, bet ten biškiai kitų principų, ten vieną dieną. Frafon toksai. Ja. Važiavau. Ja, daugiau loterinių principų, kaip aš vadinu. Ja. Vienos dienos gavai, varžybos. Tai pagavai gerą vietą. Ja, pagavai bonusą ir tu laimėjai. Gerai. 3 dienas su bonusu neišlysi. Nu taip, jau tu turi, jau su meistriškumu. Jau turi stabilų rezultatą rodyti visas 3 dienas. Ei, Hebra, pertraukime šį video tam, kad galėtume jums priminti, jo galite spausti laiką, subscribe, taip pat galite komentuoti, komentarimus kelia YouTube į viršų, taip pat galite užsukti į mūsų Contribute platformą, kurioje rasti ir naudos savo, ir tokiu būdu paremsti mus ir tapsti mūsų kanalo dalimi. Dabar pas jūs kateris tas gyvas indas, o ne su vandeniu. Aeratorių vadinu. Jo, aeratorius, nu realiai. Bet aeratorius, jisai vandenį keičia iš... Keičiam. Iš telkinio. Iš telkinio įmam vandenį, daplinėjam. Didelis jisai? Nu, laivo dydžio priklauso, kadangi mes laukėm su mažiukų laiviukų, tai ten buvo apie 50 litrų. Bet jūs turit sunešt atgal viską, ką pagaunat? Ne, 20 žuvų priduot galim, gyvų. Gyvų 20 ir tada tiesiog kaip tas yra posakis rusiškas okupreniacija. Ne, nu didiname. Ne, ta prasme, ką pridaviau, tą pridaviau, jau pakeis nebegaliu. Jau kai grįžat. Jo. Aš galiu priduoti, sakykim, nu, vidury varžybų galiu atvežti kažką tokio, jeigu matau, kad tai ir žuvis yra bonusinė, galiu atvežti, arba žinau, kad žuvies nėra daug ir žuvis jau tokia leisgyvė. Ir reikia jau gelbėti gyvumą labiau negu... Jo, tai vežus greitai priduoti. Bet čia priduot galim tik tai 20 gyvų žuvus. Ir per dieną. Per vieną, jo. Ir nesvarbu, ten 5 kartus grįžti į krantą. Bet kiek kartų gali vežti, sverti. Jo. 20 pridavė, nu, sakykime, 19 pridavė ir 2 pagavai bonusinės viskas. Viena... Taip. Taip. Nu, taip nebūna. Tiek skaičiuojama tai bent situacija. Ir kiek laiko užtrunka? Maždaug, kiek varžybos laiko? 6 valandas. Ne? Tai per 6 valandas, kad, nu gerai, mes turim drūkščius, turim Kauno Marias. Nu, jeigu varyti į kitą krantą, nu tai blemba, nu, pusvalandukas kaip ir iškrenta, jeigu atvežt pasverimai, ne? Būna ir tokiu atveju. Jo, bet esu netgi vežęs 200 gramų ešerį į vieną pusę 15 minučių. Nes nebuvo žuvies to telkinį ir ešerys užryjas buvo. Ir kas lėmė rezultatą man. Opa, prašau. Tiesiog gavosi taip, kad... Esmė, bet tai tu... jaučiat kaip gauda kiti? Nes, jo, po treniruočių jauti pats, nu...
telkinį jauti, maždaug prognozuoji, kokie gali būti svoriai. Ir dar čia reikia išdėlioti tą pačią žuvį 3 dienom. Kas iš to, jeigu tu pirmą dieną nurinksi grėtinėlę visą, antrą dieną dar rinksi, ką trečią dieną darysi. Tai negali viso žuvies surinkti pirmą dieną. Nu, turi dėliotis. Pagal mano rezultatus, jeigu žiūrint Lietuvos čempionato mano rezultatus, tai mano pirmą dieną dažniausiai prasčiausia būna. Nesvorio atžvilgiu, o lentelės atžvilgiu. Ir antra geresnė, trečia dažnai geriausia būna. Čia galbūt dėl to, kad... Tai per daug, per daug ar kartais saugau žuvį trečiai dieną, bet tada trečią dieną iššaunu, kai kiti jau nebeturi ką gaudyti. Dabar, kiek komandų buvo 23-ais? 23-ais, man atrodo, 22 ekipažai buvo. 22 ekipažai? Jo. Prieš, tai čia skaitas į ženklį sumažėjo. O prieš tai būdavo 45 ir virš. Mes irgi buvom... Tai čia, ta prasme, čia to toli masofkė, ten jau išvažiuoju, ten ko nedaužais. Buvo panašiai, jeigu atvirai, tai man pernai metų čempionatas labai patiko. Biški davė... Erdvės daugiau, nėra lipimo ant galvos. O... Ir dažniausiai lipo ant galvos ne tiek tavo pagrindiniai konkurentai, o tie, kur nieko nelėmė kuriem. A, galiorka. Jo, jo, dažniausiai tai buvo. Per treniruotę sėkioja. O jo oficialumas yra, ar ten nesvarbu? Tarkim, kada varžybos pasikirtanė dabar, ne? Penktanį, šeštanį, sekmanį. Tai jo varžybos skirtanį gali būti, ar... Treniruotė? Jo, treniruotė. Nesvarbu. Dažniausiai tai treniruojasi, suvažiuoja, visi dabar jau... Savaitgalį prieš, tas ar kaip? Jau nuo kokio antradienio turbūt 100% žmonių. Pasimės varčiau savaitę atostojų. Panašiai, o nemaža dalis jau ir nuo šeštadienio. Lieka. Tai dabar 23 metuose kur buvo? Buvo Usma Latvija, buvo Drūkšiai ir Kaunamarios. Kaunamarios. Drūkšiai visai gyviški ir Baltarusą žina, ne? Ten pakrantė Baltarusų. A, ten kaip ir plaukt galima, žinai, ne? Reikia pasienio leidimą turėti. Jo, ir jokių problemų ten nėra. Taip pat kaip ir Žemupys irgi. Ne, mano Žemupys. Jo, ten irgi reikia pasienio leidimo, jeigu nori... Da plaukt. Virš aukščiau Skirvytės plaukti, Nemuną. Ir varžybos penktadienį, šeštadienį, sekmadienį po 6 valandas. Ir jeigu gerai atsimenu, aš kai sakau, žiūrėjau tą, man, palą, ta prasme, rusų, tai su treniruotėm, ten jie palei toną 200, bet ten jų ten tas narvalas turbūt berlė kaip ryja, ne? Ar pas tokių Lietuvoj nėra? Ne, neskaičiuok pas mus tokiais kiekiais, nėra, pas mus nėra. Ten nereikia 100 litrų degalų. Didžiausias variklis turbūt, gal 150 net nebus dabar, šiai dienai, man atrodo, 115 gal. Arklių tas, ne? A, tai čia tokių kosmoso nereikia benzavozą už savo tampyti. Ne. Nes tada dar atkristų, jeigu reiktas tokiais. Nelabai kur yra. Visi čia verčia, sakykim, tos rezultatus į pinigus. Mes, pavyzdžiui, su Jurgiu plaukiam su lėčiausiu laivu. Su 20 arkliukų. Su nedideliu laivu. Ten tokia kaip šitie. Mum kažkaip tai... Vasalai tai pagal kitus, ne, kai sustoja tie eilė. Kaip kolega pasakė, tai pagal investicijas ir rezultatus turbūt nieks neprilėjo. Tai, bet tai pažiūrėjau, duotų valtis, tarkim, ką, kad greičiau nužiuoti iki... Be abejo, startinis duotų. Pirma diena geresnė. Pirmas inkaras užsimt pirmą vietą. Jeigu yra konkurencija, greitis duoda tau galimybę pirmam būt tam tikram taške, jeigu ten yra pretendentų daugiau. O varžybų metu judėjimas, skiriasi šiek tiek tas greitis. Taip, mes plaukiam 40 km per valandą, tas, kas 60-70 arklių turi, plaukia iki 60 km per valandą. Yra, pusantrą kartą. Pusantrą kartą, bet žiūrint, koks atstumas, nėra tų baisių. Jum labiau prieinam yra mažesni tokie, kaip sakyt, kompaktiškesni, ne, vietos. Telkiniai? Jo. Ne, man nėra skirtumo, kuo didesnis, tuo geriau, tuo daugiau erdvės turiu.
O tas greitis, nu gerai, nu 5 minutėm ilgiau plauksti. Nu maksimum 10 minučių ilgiau. Bet tai, labai retai būna, kad reikia grįžti. Būna, bet jo. Nu, tarsi specialiai, nedalaukus varžybų galo, jo, ne? Jo. Nu, tai Drūkšiuose pernai buvo, irgi reikėjo ten ne vieną kartą grįžti, bet... Tai 3 dienas vyksta tam pačiam telkinys, viskas, jo, ne? Jo. O yra, pavyzdžiui, žuvų įskaita ar nesvarbu? Visą dienas 20 žuvų. Taip, nėra. Kaip fipsas. Pagal rūšis nėra, jo. Yra tik tai... O būdavo, pavyzdžiui, kažkada, kad varžybos tokios, kad pavyzdžiui, pirmą dieną lydeka, antrą dieną... Ne, oficialios nėra buvusios. Tai. Aha. O komercinės Lietuvoje būna tokio, ne? Ar ne? Lietuvoje, man atrodo, nėra buvę to. Nes labai įdomu, buvo, žiūrėt, kaip tu varai, kimba lydekos, ką tu, kodėl vakar nebuvai, demetą atgal. Nu, ten tokį principą jie susigalvoja, komercinės varžybos ten. Jo, ten taisyklė reikia pasnogę. Ten jo daugiau daro, kad pritrauk žiūrovų. Tai yra komercija. Mhm. Jie viską daro dėl žiūrovų. Dėl reklamos. Jau, tai laivoje, tenais kiekvienas... Dėl reklamos jie ten dirba. Valtis pas jūs turi inkarus tos elektrinius, ne? Ar... Jau visos dabar jau. Jau. Jau visos. Rankiniais niekas nebesi. Dar anksčiau dar tekdavo su rankiniais? Jo, tai čia. Normalu būda, ne? Echolotai, kaip sako, čia tie visi panoraminiai. Jo, echolotai, elektronikos dabar... Daugiau negu... Dabar turbūt pas varžybių dalyvi, be dviejų echolotų, turbūt valtis nėra. Mhm. Tai kiekvienas žvejys, nu, kaip sakyt, savo turi atskirą, ne? Ne, dėl to, kad kiekvienas savo skirtingus vaizdus žiūri, ekrano mažai vieno. A, supratau, tas vienas... Reikalingas žemėlapis, reikalingas... Side scanas, nu, ta prasme, tas senasis šoninis vaizdas reikalingas, down scanas. Taip, apačiai. Valtim ir plus laivas, kuris laivui atskiras ekranas. Ir galvoju, man reikia, pasme, Facebook'e gal šėkžda draugos, žinot, gal dar, jo. Be abejo. Jo, esame, pasikaitu, papiešė ten tuos side scanas. Jis priekiaujogi. Jo, Lawrence atstovas Lietuvoje, tai jo darbas rodyti. Jo, tai sen, kai papiešė, tai ten galvoju, lemba, čia dar užmest reikia į tokius visokius bairių. Randi visokių vaizdų, palyginus to, bet... Nežinau, aš vien technologijom kol kas... Gerai, tu vadėl norėjau, kad kaip tik ir klausti. Turi treniruoti? Turi, tarkim... Aš suprantu, gerai, nu, Kauno Marios, ten, kiek jūs žvėjo, 20 metų kokių, ne, grubiai, iš Valties. Taip, tai tikrai tenais, taip. Tai jau tu jau žinai iš atminties, kur maždaug tokių, aha, Saulė Zenitas, ties to kampu. Kas liečia Kauno Marias, tai ten anksčiau varžybų nelabai būdavo, ten vienas kitas atsiminti. Nudaužimo, ta faktas. Ne, ta prasme, ne dėl to, dėl to pačio telkinio žinojimo, taip, aš ten senai ir nemažai gaudau, bet vis tiek gaudau tam tikrose teritorijose, kai nėra varžybų, tu iš komforto zonas. Jo, tu atvažiuoji, perbėgi tai, ką žinai, arba pagauni, arba nepagauni. O kai prasidėjo varžybos, tada prasidėjo jau... toks analizavimas gana rimtesnis ir nertų plotų. Tai va, tai ką norėjau pasakyti, kad nu, tai apie lietuviškus maždaug jau žinom iš, nu, iš atminties, bet pavyzdžiui, dabar Latvijai, nu, tarkim, nu, pernai buvo situacija. Ūsmai pirmas kartas. Vat, papasakai, kaip atrodo, atvažiuoji, nu ką, tu gidi neišvarinėsi visą su batimetrija, ar... Tai šiais laikais batimetrija ne problema, šiais laikais didžioji dalis jau yra batimetrija, galima susirasti. Susimokė, jo. Nereikia mokėti, yra tų batimetrijų ir pusmus radom irgi maždaug bendrą vaizdą susidarai namiese. Jau su batimetrija. Pagal batimetriją, jo, paskui jau važiuoji ir jau, kaip sakant, liaudiškai sakant, metodam naučinavo tikanie. Metodam tika. Tai, jo. Po truputį badai, tą pasibandai, kolegos kažką pasibando, pasikeiti informaciją, jie kažką atkasė, aš kažką atkasiau. A, jūs ir kaip klubai irgi dalyvaujate, ne? Kiek jūs grubai? Dalyvauja ir klubai, bet net mūsų kompanija dar netgi iš skirtingų klubų, bet... Truto. Bet, ta prasme, po truputį, va taip atrandi tuos niuansėlius, kabliukus kažkokius, už kurio kabinėsi. Mm.
Taip, pirmi metai, kai būna tam telkinį. Bet mes tam ir darom, kad atvažiavusi pasaulio čempionatą dažniausiai telkinys nepažįstamas. Tai pirmas, jo. Tai vat, tam, kad išmok, kad nevirt savo sultise, kaip tu sakėjai, namų telkiniuose, kur ypač aš ir kiti senbuviai, mes visus jau atmintinai žinom tos telkinius. Aišku, tas atmintinai žinojimas labai dažnai koja pakiša. Nes kartais kitas ieškodamas atranda kažką. Atvažiavęs naujas labai dažnai atranda tai, ko tu net, apie ką tu net nesi pagalvojęs. Mm. Ir labai sunku atsiribuoti per treniruotės nuo tų... senųjų vietų, ten visokios, medis nukritęs, ar dar kažką. Taip, nors yra buvę, kur atsiribojau, viską ištryniau ir nuo nulio praktiškai pradėjau treniruotis, nelakstydamas pagal... senas vėžės. Senas, per senas vietas, o grinai iš eilės visą telkinį skanuojamą. Tai... tai kaip, kaip atrodo tas? Tu, jūs esat valty dviese, ne? Nu, plaukit lėtai jau tada, kai... Jo, per treniruotės gaudimo minimaliai. Relax FM toks, ne? Jo, jo, jo. Bet tai ką, jūs plaukit? Sunkiausia kolegai mano. Vairuot, ne? Ne, aš vairuoju. Vis vairuot, a. Tada... Sėdėt ir nieko neveikt. Aš, nu, aš vairuoju, echolotą žiūriu, tą žiūriu, na, ten sėdi. Bet jisai echolotą nežiūri, dublerio nėra tas, ne, kad žiūrėtų echolotą. Kartai žvilgterna, bet esmė tame, kad, nu... Nepakeisant. Nepakeisi nieko tenai. Tai va, tai... Bet jisai, ką, jeigu randat perspektyvę vietą, manat apsigaudyt? Jo, po kelis metimus padarai, ar... Jeigu tu jau atsirinkęs masalus, labai viskas greitai ir paprasta... Ne, ne, tai jūs iš išėlės pasakokit. Aš galvoju, tai čia, tai va, tu dar įrankiai. dar. Pirmas treniruotės būna daugiau jo, įrankiai masalų atsirinkimas. Kokiu reiks? Vis tiek nagrinėjai tą prasme tą telkinį, teritoriją, perspektyvoji vietoj sustoji, ilgiau pastovi. Nes čia yra skirtumas, vat, kas yra su tuo palu. Tai tu žinai, jeigu tu važiuoji į lydekas, tu pasiemi įrankius lydekas. O čia tu važiuoji nežinai kartu. Taip, čia dažniausiai minimum 10 spiningų valti. Turim šeris lydeką, šeris tvičiui. Ešerys džygų, ešerys, nu, ta prasme... Bet stapkė vis tiek ant labiau ant ešerio statusi dėl... Stengiasi ieškoti ešerio, kadangi tai yra stabili žuvis. Jų būreista, netik? Jo. Bet čia daugelis klaidinga nuomonė apie mane susidaro, kad aš čia labai didelis ešerių specialistas, aš gaudau tai, kas daro netyčia, rezultatą. Netyčia, atsiranda, ne? Ne, nu, gaudau tai, kas daro rezultatą. Jeigu aš matau, kad ešerį, su ešeriu galiu padaryti stabilų rezultatą, kodėl aš turiu... Nes nu 20 lydekų tai reikia padirbėt, kad su... Tai 20 niekada nepagausi ir niekada nereikia. Tai va. 20 lydekų, bet ta prasme, jeigu yra tinkamo vėlgi 20 žuvų, tie ešeriukai netinka. Turi būti tai, jau... Pa 200 bent jau piamą, ne? Minimum 200 du piam, kad būtų, kad jau susirinktų bent 4-5 kilogramai. Tai jeigu tokio ešerio randi, tai faktas, kad jį stengiasi jų nu, 20 nugriebti, susirinkti. Ne, ir jeigu lieka laiko, tada jau gaudai lydeką. Bet būna atveju, kai... Ai, didinėse tas. Jo. Tai pas jūs realiai yra tas dalykas, kad svarbiausia bent jau tą limitą 20 turėt, o paskui jau nu, davai tu mažyti. Priklausomai nuo situacijos, bet jo, pagrindinis dalykas turbūt... Dažnai tai būna, ar dažniau būna, kad 20 nedarinkam? Nu, paėmus pernai varžybas iš 3 etapų, 2 etapus, aš ešerio net nebandžiau. Nes buvo 20... Ne, 20 nebuvo, bet nebuvo. Ta prasme, iš, nu... Nebuvo tikslo gaišt laiko susirenkant ešerį, nes buvo lydekų gaudimas. Buvo gerų egzempliorių, tapsa, ne? Taip, nu, ta prasme, nebūtinai gerų, nu, toj pačioj ūsmui ten labai didelių egzempliorių nebuvo, ten pagrindas apie kilogramą lydekų. Nu, bet tai tada reikia 3-5, nu, nuo 3 iki 5 ešerių tam pasiekti kilogramui. Taip. Būtų laikas vaistinės. Ir tų lydekų vežė 10 plus. O. Buvo, tai per treniruotės taip pasibandai tą ešerį, bet kai pamatai, kad nu, tai nedaro rezultato metį į šoną ir dirbi lydekos. Drūkščiuose lygiai tas pats. Didžiausia vis tiek ir lydeka, ne? Pas jūs spiningi ar kas. Nu, neskaitant ant šamų. Jau. Šamas dar galima. Bet ir tatose ant šamų. O pernai buvo. Čia Lietuva šempionatas? Kauno Mariose buvo. Ant šama? Jo. Bet tai kažkas netyčia pagavo ar buvo? Tikslingai. Jūsų čia ekipažas, ne? Uteniškių. Uteniškių? Jo. Tai ten ką, iš karto į lentelės viršų, nesu... Nu, jo. Gerai. Jie pagavo pirmą dieną nedidelį šamuką, man atrodo, ten rybinė apie
4 gal kilogramus, nekiu pamenu, o trečią dieną 16. A, nu, tai ten esu, kilogramai skaičiuojasi. Dabar apie matavimą. Tai pas jūs yra matuojamas kilogramai ar centimetrai? Lietuvos čempionatės sveriam. Kilogramais, ne? Jo. Pasaulio, nešam gyvai žūdį. Pasaulio centimetrais. Pasaulį matuojama centimetrais ir keliamas ilgis kvadratu. Taip. Kad priartint taip. Bent kažkiek tai ilgį prisvorio. Nu, konstantą bandom biškiai išvesti. Jo, tai nėra visiškai, ta, vis tiek visiškai tas pats, bet bent jau kažkiek priartinama dabar. Keliant kvadratu jau gaunasi 4 lydekos po pusę metrų lygų vienai metriniai lydekai. Taip. Jeigu nekelsi 2 po pusę metrų lygų vienai metriniai, taip. Tai visiška neteisybė gaunasi. Ja. Tai su 2 žymiai lengviau pagauti. Nu, 2 po 50, oi, tai ne 2, 10 po 50 yra lengviau pagauti negu 1 metrą. Nu, tai va, čia ja, supratau. Tai, nu, prie Lietuvos dar, prie svorių. Gali būti taip, kaip sakėt, kad reikia vežti padvėsėlį beveik, ne? Nu, ta prasme, jau matot ant mirties ribos ir kai, nu, stengiamės, kai nesusirenka žuvies, tai jau ten ir tokį gelbėjai. Jo, stengiamės, jau išmokom net elgtis, tas gyvos atvežimas mus išmokė elgtis su žuvim, ją prižiūrėti. Bet čia jau po kabliuko ar ir vandenį su ją kitaip elgtis? Ir vandenį kitaip. Negali ten... Ne, iš gylio traukiam visai kitaip, neįtrauktume, jeigu nereiktų išsaugot gyvą. Mm-hmm. Nes paskutiniu metu gana dažnas atvejis, kai gaudom 10 plus metrų gylį, tai... Mm-hmm. Ten tos adatėlės... Ne... Iš 10 metrų ištraukus, jeigu greitai ištrauksi, jau ir adatėlė nepadės, nes puslė bus iššokus per gerklę. Mm-hmm. Jau lietai trauki, kad neiššoktų, tada... Nu jo, kai nu, yra holo, tai jūs žinot, kur rodat. Tai čia vėlgi, čia daug kritikos sulaukiam dėl to, kodėl nematuojamos veriam, bet vat ir... Paaiškinsiu paprasčiausiai, kodėl tai vyksta, nes jeigu matuotume, niekas neprižiūrėtų ir nesaugotų to žuvies. Jie greitai išsitraukia kablį, bet kaip iš jauno išdrasko, ant liniuotės ir išmeta. Bet tai, o kas tada turi būti teisėjas valtyje, ne? Nebūtinai, dabar yra technologijos, yra programos, gali nufotografuoti ant liniuotės ir persisti. Jo, laivų tos atlasėjo. Laivų, viskas tvarkoja, bet esmė tame, kad niekas ne... Nesitsatskintų su tą žuvim ir kruopščiai neprižiūrėtų. Nu jo, aš 10 atsivinioja, tik tai greitai. Jo, greitai išsitraukė, pridėjai ant liniuotės, žiaunų kablį dar išdraskėjai, kraujas bėga, bet nesvarbu, ant liniuotės pukštį išmečiau ir toliau gaudu. Šiai dienai taip negalėjo elgtis, turėjo atsargiai. Mhm. Bet tai tada pliusas yra, o pasaulio čempionate? Pasaulio čempionate taip ir vyksta, vat pavyzdys Čekijos čempionato, kai buvom, gaudėm daug ešerių ir iš gana giliai. Ir po turo kiekvieną vakarą organizatoriai plaukdavo pakrantėse rinkt lavonų. Nes sėdi teisėjas, ne? Valtį? Tai teisėjas, taip, sėdi, bet... Bet jis netai jūs ištraukėt, paukštų ant liniuotės, jisai užrašė? Užrašė, pagal taisyklės žuvis turi nuplaukti. Nu tai jinai tuo metu dar iššoko, jinai nuplaukė, bet tai iš 50 metrų iškyla. Ne viskas, niekam. Jau pas faktum iškyla. Jeigu matai, kad nelabai plauks pavaltim, paleidai. Nu, tai čia... Nėra, viskas. Okay. Gudrybės prasideda. Bet esmė tame, kad nu, nesaugai taip žuvies. Ir niekas, joks sportininkas nesaugos varžybų metu, nes laikas. Laikas. Tu... Čia yra nu, didžiausias priešas tavo. Taip, o dabar, kai žinai, kad tu turi ją gyvą atvežti, tai jau... Ir kabliuko nedraskai, taip kaip draskytum belekaip ir trauki lietai ir nuorini, kad jinai ne, pilvų į viršų nebūtų, kad stovėtų ir prižiūri tam pačiam aeratoriui, kas 10 minimum minučių vis pasižiūri, kaip ten jinai jaučiasi, kaip ten elgiasi. 6 valandas varžybų daug? Ne. Galėtų būti daugiau pagal jumis? Nu, tašna, manau, kad jo. Kur yra nuovargis? Nuovarkis? Nu, smegenų didžiausias galvojimas, kur ta žuvis, ar kas? Mm. Nors mentu saulė, yra didelis nuovargis? Ir fizinis nuovargis yra, nes dažniausiai tai aš kokią savaitę atidirbu iki varžybų ir jau on varžybų jau būna fizinio nuovargą patreniruočiu. Mm. O kaip smegenys verda virimas? Smegenys priklauso nuo situacijos. Jeigu viskas gerai einasi, tai smegenys ilsis gaudai tik tai. O jeigu būna... Tai toks automatas yra, kad jis jungia? Nu, tiesiog treniruotės padarai?
Dažniausiai... Susisteminis smegenyse? Jo, dažniausiai dieną... planas būna sudėliotas prieš startą jau. Nu, ištreniruočiau. Startuojam ten, mm-hmm. ten. Ir jau proceso metu, jeigu viskas einasi, viskas gerai, jeigu kažkas neina, kažką bandai pakeisti, dar su kolegom susiskambini, pasidalini bendrą informaciją, kaip kas, kur, kada. Nu, nedraudžiama, ta prasme, tiesiog. Galina šūkautis, jeigu matas vienas kitą. Taip. Dažniausiai pagal planą dirbi, vis tiek būna galvoj sudėliotas planas ir pagal tą planą judi, tai to galvojimo tokio labai retai pasitaiko, kad reiktų keisti labai kažką kardinaliai. Kažką... Planas. Jo, dažniausiai pagal planą. Kuo susiję su mūsų disciplina karpiu, tai kad pasiruošimas yra tas pats. Sėkiu, tai visur, jeigu tu nori rezultato, tu turi dirbti. Čia. Jeigu nedirbsi, rezultato nebus. Gali vieną kitą kartą iššauti, bet loterija, stabilaus visai, rezultato tikrai nebus be įdėto darbo. Mhm. 10 spiningų grubiai, ane, valtį važiuoja. Panašiai. Jo, čia aš kai žmonėm, kurie galvoja, kad su karpinė brangi. Tai karpinis tas brangiausias kotas, tai kai spininga turbūt koks jaučia vidurinis, ne? Nelabai žinau karpių kotų. Kai, nu, brangus jau skaitas į 7, tačiau yra ekskluzyvinis 700 eurų. Tai tas pats. Panašiai, ne? Tas pats. Jo. Vidutinė kaina apie 400, sakykim, taip. Ką duoda įrankis, kotas, tarkim? Malonumą. Bet darbo atžvilgiu, galėtumėt pasimt bambuką ir tą patį? Tai pasimt galėčiau, bet negagaudyt nelabai galėčiau, nes nesuteiks man malonumą. Bet ne, bet tose... Pagauti ir sulazdymą. Principo stabilumo. Ar yra tas, kad, važiuot, su tuo kotu, jūs jaučiat labiau kibimą... Koksai principas kibimo? Kibimo jautimas su šiuolaikiniais įrankiais, manau, kad čia su visais pajausi. Aha. O jeigu ten ir nepajausi to prisilietimo, tai ne faktas, kad tu pakirsi tą žuvį. Mhm. Po to prisilietimo. Nu taip. Taip, kad dėl jautrumo, tai aš manau, čia kai dauguma perdėtai žiūri tą jautrumą, nėra, mano nuomonė yra... Kad ten būtent gramai tiek, ten jis negali viršyti, nėra... Ne, tai gramatūra jau kas kita, čia užmetimas yra masalų darbas, taip, turi įtakos... Nu, bet ten, tarkim, su ultralaitu ten, kur 16 gramų, tai nemėtis iki 50 gramų. 16 gramų tai ne ultralaitas. Nu, aš čia, nepykite iš mano šitos gramus, aš iš... 16 gramų tai čia laitas. Jo. Ne, nu, ta, tarkim. Ne, tai faktas, kad nepatariu to daryti. Jo, nes paskui teks tai remontuotis. Nors pas kartais darau. Dėl ko? Dėl greičio? Ne, yra ten tam tikrų būdų. Niuansai? Niuansų, kartais eksperimentų būdų, va čia... 3 metus atmėčiau su kotu iki 10,5 gramų, atmėčiau 50 gramų 3 metus. Ką tai duoda? Nu, kaip... Eksperimentavau. Po 3 metų lūžo. Lūžo. Čia buvo klausimas, kiek išlat laikys? Jo, panašiai. Tai normaliai 3 metus? 3 metus sporto atlaikė. Sporto dar, jo, ne? Jo. 3 metus atlaikė. O šiaip kiekvienas įrankis, nu... Tam tikram masalui, tam tikrai situacijai. Kad tu užkės visą vienodas? Ne. Nebūtinai? Ne. Ten ne Stella, ne? Kad ten pasipuosis? Ne. Rolls Royce'as Stella, ne? Rolls Royce'as Stella, bet o kam to reikia? Yra vidutinė klasė, kuri kainuoja 2-3 gal net pigiau. Darbą atlieka tą patį. O funkcija tą pačią atlieka. Taip, nešneku apie tą žemiausią lygį, nes spiningą rytę dirba, jinai ištisai dirba ten. Bet yra vidutinė klasė, kur su priežiūra normale laiko tos rytės. Bet tai rytė duoda, ką irgi nai duoda? Nu gerai, ko skirtumas? Rytė? Stelas, jau. Tiesiog, kad rytė, sukirinai pat... Jeigu žiūrėti iš profesionalų spiningisto pusės, tai rytė yra skirta tik tai surinkt valui. Ir viskas. Taip. Jokio tylaus, ten gali kaip mėsmalė. Hruštelį. Ne, nu, tai pačiam ne. Bet turiu meni, rytės funkcija yra surinkt valą. Ir viskas. Tai žuvį traukį, ne surytę. Karpį ar surytę traukį. Ne. Ko tu traukį? Surytę tai smagu... Surytę susirinkė valą. Pas mus užmetimui skirta dar. Užmetimui, taip. Pas mus nėra. O aš galiu priplaukti. Ja. Nors varžybų metu ne visada galiu priplaukti. Jo, varžybų yra atstumas tarp valčių minimalus. Tai tarp konkurencinių valčių? Jo, 50 metrų dabar Lietuvoj
Anksčiau nebūdavo? Buvo anksčiau 30 metrų, Fipse buvo 50. Mes pakėlėm iki 50, Fipsas iki 75 pakėlė. O. 75 mano galva jau per daug, jau nėra kontaktinės kovos. 50 metrų, tai po 25 nėra sunku nusimti. Nu... Tai ir 50 nėra sunku. Ne, ai, tai jo, tai gaunasi taip, kad jau biškai... Nu, gaunasi kontaktinė daug, kova. Ja, ja. Ne, nu, bet gaunasi normali, kontaktinė, ja. Normali kova. O, įtakuot taip, galit vienas kito darbą. Taip, aš galiu patrukdyti, galiu paimti jo žuvį kažkaip, tai gal, kur 75 jau to nebepadarys. Kam, kokiu pagrindu tai motyvavo? Nežinau, pernai pakeitė, nežinau. Bet tai tada ir, nu, kiek šalių dalyvavo pasaulyčio gatvė? Grupiai nuo 12 iki 16, taip paimkim standartą. Tai nėra, po 3 ekipažus išstato? Startuoja 2. 2 ekipažai, ne? Jo, jo. Tai 24 valtys. Priklauso nuo tilkį. Tai, nu, o gali būti taip, kad ne vieną dieną startuoja vienas, arba tarkim pirmą dienos pusę? Keitimą galima daryti, bet atgal keis nebegali. Ne, turime nei vienas ekipažas startuoja dėl telkinio dydžio. Vienas ekipažas startuoja šiandien, kitas ekipažas rytoj, tada varžybos ne... Kiek, nes 3 paras irgi nevyksta. 3 dienas. Vieną keitimą gali daryti. A, nu tai jo. Nu, tiksliau 2 keitimus. Bet tai buvo ekipažas startuoja vienu metu, ne? Jo, jo, jo. Ne, ne vienu. 10 minučių skirtumas. A, grupė, 20, sakykime, 12 komandų, 12 ekipažų. Čia dėl saugumo. Kad ne, ne, laivai nemažai, kad. Tai čia vėlgi nuo telkinio priklauso. Pernai, kai Latvijoje ir Rygoje vyko, tai ten galėjo būti ir 100 ekipažų, kurių vis tiek nematysi. Nu, tai. Tiek vandens ten, kad ten... O yra buvo Estijai čempionatas, kai mes laimėjom. Tai telkinukas toks, kad neturėjom kur gaudyti. Per mažas netgi. Jo, jo, jo. Mm. Švis mažas. Tai čia... Kuriais metais jūs dabar esi laimėt? O, kaip čia nesumėluot? Gal kokie 16, jeigu neklystų. 16, ne? Ir... Gal klystų. Bet kažkas panašaus. Mm. Rinktiniai. Lietuvos stato 2 komandos plus atsarginė, ne? Ar žvejys atsarginė? 2 ekipažai plus atsarginis ekipažas. Ekipažas visi. Nebūtinai, bet gali keisti po vieną. Kateryje, ekipažą. Ta prasme, jo. Mm. Nebūtinai visą ekipažą, bet dažniausiai keičiamas visas ekipažas. Bet susigroja žmonės. Jo, atsibar čia. Vienas viena išneka, kitas kitaip. Jo, jo. Tai ir mes kažkada, kai pradėjom, tai gaudėm po vieną valtį. Lietuvos tas čempionate? Jo, Lietuvos čempionate gaudėm po vieną ir dėl pasaulio čempionato pasidarėm ekipažus, kad žmonės susidirbtų, nes nu, po vieną paskui... gaudant sukrenta pavieniai žmonės ir kaip juos sulipdyti paskui ekipažose. Mm. Pats asociacijoje, ne, spiningo? Jo. Kaip, kokios pareigos? Tarybos narys. Tarybos narys, jo, tai ir viskas vyksta per FIPSO prizmę, kad būtų ko labiau suvienodinta ir daug reikėjo praeiti, ar pas jūs irgi, nes jūs realiai nuo pat pradžių, ne, Nuo LSL įsikūrimo jo. Aš dalyvauju. Jo, nuo pat pradžių. Tai ta prasme, viskas iš karto jau buvo į FIPSą. Ar dar būdavo senas mąstymas dėl pramogos labiau? Tais metais, kai susijungiam, nes buvo prieš... Iki tol buvo 2 lygos. Čia mūsų sportinė. LSA. Lietuvos spiningavimo asociacija tokia buvo. Mm. Ar LSL lyga. Nu, vieno žodžio. Ir Žemaičių lyga. Atskirai taip pat. Jo. Tai, man atrodo, 10 gal metais susijungė šitos organizacijos ir pradėjom bendrą čempionatą daryti. Mhm. Tai kaip ir iš mūsų... Koks tikslas pusės, buvo turėti dvi asociacijas ir... Nebuvo tikslo paprasčiausiai, tai buvo nuo senų laikų. Uh-huh. Tai susijungus iš mūsų pusės gana daugiau tokių labiau Fipsinių, sportiškesnės buvo... Iš Žemaičių daugiau pramoginiai atėjo, bet su laiku atsisijojo ir Žemaičių lyga vėl atsigavo. Atsiskyrė į pramogą. Pramoga yra pramoga. Jo, čia liko sportas. Ir su laiku atsisijojo ir dabar renkasi žmonės tik tai dėl rezultato. Žino, kad reikia. Žino, ko važiuoja, sportuoja. Jeigu kalbant apie biudžetus, pavyzdžiui, komandos...
Tai ne, ne, nu, nekalbant apie įrangą, apie katerius, visą kitą, bet tarkim, vienam startinis yra visų varžybų, visų startų, ne? Jo. Kaip pas jūs yra startinis mokestis spiningavime? Šiai dienai 300 eurų. Trim etapam? Jo. Tačiau pigiau ryba. Nu, šiaip, ta prasme. Tai kiekvienais metais keliam buvo dar pigiau. Jo, jo. Tada realiai, kas tada kūras, ne? Kūras. Ne, apie darbą neskaičiuokim darbo laiko, tas man, tai kūras. Kūras. Ir masalai, realiai, ne? Ar kažkas dar būna, tas vadinamas rashatnoj materialą? Nu, tai kartais pragyvenimas, o dažnu atveju palapinį gyvenam. Mm. Tai čia toksai, sakykim, varžybos. Jeigu lygint su karpiais, jeigu tu nori palygint, tai čia yra startinis didelės labai įranga, investicijų. Jo, visas tas akateriai. O paskui tų investicijų labai labai sumažėja. Jo, jo. Karpės atvirkščiai, startuot gali gana su biudžetiniu variantu, ja. Bet paskui kiekvienai išvykai turi įdėti daug pinigų. Ja, ja, tai bet toks va, skirtumas tarp pinigo. Tie masalai irgi toks yra, nu, taip, jų nutraukia, jų tenai suėda, ten taip toliau, bet nėra taip, kad ten kiek maišais reikia. Pasiumis, kiek išeina? Kiek jūs turite išvykų į vandenį? Per metus? Ja. Oi, neskaičiuojant paledinės, bet spiningą. Sunku suskaičiuot. Kiek savaitgėlio, ne? Daugiau vidurį savaitės. Nu, bet aš sakau, kiek savaičių? Įvairiai būna. Dvi dienos būna, tris dienos per savaitę. Tai galima maždaug paskaičiuot pagal varžybas. Tai trys etapai Lietuvos čempionato. Mm-hmm. Tai gaunasi po tris dienas. Devynios dienos. Prieš kiekvieną. Treniruotas. Šešios, aštuonios dienos pas mane būna treniruočių prieš kiekvieną etapą grubiai. Nu, imkim viduriuką, tai 21-30 dienų bendrai vien Lietuvos čempionatui vien. Uh-huh. Tada pasaulio čempionatas, ten minimum 14 dienų gaunasi, jeigu patinku. Su viskuo, su pasiruošimu ir su... Minimum 14 dienų. Nu, tai vat, grubiai pusantro mėnesio, grinai... Ant vandens. Bet čia tik varžybinio laiko. O komercinis nevarat? O komercinės nebevarau, nebėra laiko, noris ir savo malonumui biškė. Uh-huh. Bet vėlgi, ta savo malonumui dažniausiai būna... Kažkokių įgūdžių tobulinimas irgi. Mhm. Labai dažnai atveju nėra taip, kad ten vien savo malonumui gaudai. Atsirado va, tas laivas pernai pas mus, nu tai visą sezoną, visą vasarą mokinausi su juo naudotis ir su juo gaudyt. Laivas, tai prasme, kad filmuoti... Nu, panoptiks, aš šitas... Ai, panoptiks. Apie kurį šitą... A, jo, galvoju, laivas, kad jūs filmuoja. Ne, nu, turiu meni echolotas. Echolotas. Jo, tai pernai visą vasarą mokiausi jo. Bet tai čia pas jūs kaip tik tas ekipažė, ar čia leido į visą čempionatą? Ne, pas mus atsirado ekipažė. Ekipažė tik tai savo, ne? Jo. Šiaip dar žmonės galėjo anksčiau, ne? Jo, tai mes jį naudojom tik tai, galima sakyti, tik paskutiniam etapė pernai. O. Nepigus daiktas. Mm, suprantu, bet tasme, čia jisai kiek prideda? Supratimą labai daug prideda. Supratimą. Jo. Kai nusipirkė gailėsi, kad anksčiau nepirkai, ne? Nu, ne tai, kad gailėsi, žinojau, kas tai yra, tik tie, kad, nu, finansiškai skaudu. Daug kainuoja? Daug. Nes neįsivaizduoju. Nu, gerai, achotas, jeigu rimtas achotas kiek 2000, ne? 2000? Ne, čia labiau... Čia toksai vidutinis gal. Vidutinis? Nu, gerai, tai kiek rimtas achotas? Įrenginys kainuoja šiai dienai, ką mes pasistatėme, apie tarp 6-7 tūkstų. 6-7. Dar yra šustresnių, aišku, ne? Nu, šustresnių tai jau ekrano dydis. Ai, nu, bet darbo nepaduos. Ne, pakeisi, bet su didesniu ekranu jau šustresnių. Bet tai pažiūrėjau, didesnio range'o atinais esi? Ne. A, nu tai tada, okei. Okay. Ne, viskas. Nu, tai bet šitas 7, tada... Lorenzai, 2, nereikalingi, sakykime. Ne, nu, plus dar vienas. Dar vienas, normal, tas metas, Saidas. Jo, to, jo. Bet tai dar Saidas. O tai dar botumas? Tai ant to pačio. Ant to pačio. Jo. Tai dar kokie 4, jeigu taip, sakykime, jau. Panašiai. Dar valtis, dar 10 pinigų. Pilotas, variklis. Ne, tai sakau, vat, kas liečia spiningą, tai startinės investicijos labai. Jo, kosminės. Labai didelis, palyginus su kitom šakom. Disciplinam kitom. Nu jo, tausia, pas mus už 5, aš sakyčiau, komanda gan padorų komplektą varžybam.
Taip, taip. Bet pas mus nebėra tų išvykos tokių didelių, kaip pas jūs, kai reikia atsivežti 200 kilogramų jaukų. Tai yra vidurkis 500, jeigu skaičiuot, nes komercinės, nekomercinės, Lietuvos čempas, tai 700 startas, plus dar po kokius su startu jaučiu 500 vienam varžyvam. Tai trys varžybos, va, pusantro ant. Tai nėra tada baisiai, mes neką mažiau išleidžiam tose varžybose. Nu, pas mus, jeigu vien boilį išert, labai kažkaip pas mus nėra tų tų tik tais boilių, labai daugiau ir grūdinių kultūrų. Tai sakau, tada nelabai jau ką lenkėt mūsų. Čia mitas gal tas, kad ten 200 kilus eina per varžybą. Nes tai mum kūro nemažai reikia. Jums, jo, tas benzinas, ta prasme, jums degina. Jūs metat jaukus į vandenį. Jūs benziną metat. Ja, ja. Dabar apie jūsų pasaulę, čempus. Kiek esat dalyvavę? Nuo kelintų iki kelintų? Šiemet bus 8. 8 bus pasaulyčiamas. Į atranką renkamai kokių principų? Irgi 2 metai, ne? Ne. Į rinktinę, ar metai? Metai, bet metai prieš. Aš jau žinau, kad rudenį važiuosiu. Šitų metų rudenį. O kodėl, pažiūrėjau, negalima pradėti tų pačių? Pažiūrėjau, pas mus tai yra... Anksčiau buvo tų pačių metų ir čia ta pandemija viską sujaukė ir nenorėjom neleist važiuoti tiem, kas laimėjo ir nusprendėm, kad važiuoja kitais metais. Kitas dalykas, mes turim daugiau laisvės ir erdvės pasiruošimui ir turim laisvės ir erdvės etapų organizavimui. Nes vėl... Jums nereikia grūstis į eurą tarpą. Kitas dalykas, lyginant su karpiais, jums tinka vasara. Mum vasara netinka labai. A, išsimet, kas dėl... Dėl žuvies kibimo. Kad ne tokia aktyvė, ne? Jo. Mum aktualu pavasaris, ruduo aktualiausia. Nu, birželės dar tinkamas. O pas mus tik prasideda realiai. Jo, tai va, šiemet pirmas etapas gegužė, birželis ir trečias rugsėjai. Visą vasarą paliekam laisvą, vienas dalykas dėl žuvies aktyvumo, antras dalykas dėl žuvies išsaugojimo. Jo, karštas vanduo ir labai opi žuvis, minimalus pažeidimas. Čiam pasiksta rugsėjai, ne? Spalio pirmą savaitgalį. Spalio pirmą savaitgalį, ne? O karpių spalio, man atrodo, antrą, kad ten kažkaip tai ten šalia mes būnam visą laiką. Ne, šiemet vyko rugsėjo gale. Ai, rugsėjo gale. Nu, vienu žodžiu, šalia. Bet panašiai. Visada šalia, standartiškai šalia. Nes pas mus, kadangi matai, ganasi 3 etapai per vasarą, tai tada dar yra laiko. Bet iš kitos pusės, va dabar, kad tik dabar kažkodėl pagalvau, jeigu būtų diena prieš... Metai prieš, metai. Jūs galėtumėt važiuoti treniruotis, bet kada? Visą vasarą. Visą vasarą. Taip. Tai mes... Tai niek nevažiuos. Nu. jeigu naujas telkinys, manau, važiuotų. Ne, važiuotų tai, bent jau susipažinti su tai visų pasaulio čempų, vat yra bėda tas, kad reikia tada pasikeisti visą struktūrą, kad asociacija iš ko ne ateini į rinktinę ir tu sorry, nori, nenori, važiuoji daryti treniruoti kartu su visai, ten tarėmės, aišku, vėl tas dalykas yra, bet jeigu daryti tik tais prieš treniruoti, nu tarkim, kaip pas mus karpinis vyksta open turnyras, ten lieka mėnesis. Jo, žinau. Jo, tai va, tai tada ta pati rinktinė puikiai, kuri tų metų susitvarko, bet jeigu, pažiūrėjau, padarytų, tarkim, 2-3 išvykos. Taip. Tai va, tada jo, tai čia būtų, tada... Nu, čia diskutuoti, jo, klausimas, vieni traktuoja, kad metai praėjo, čia pasikeitė sportininkai, bet tai nemanau, kad meistriškumas po metų pasikeitė. Nu, jo, pas Latvijos išvis 5 metų, karpinius, tas Latvijos 5 metų. Ne, 5 metų, aš manau, per daug. Jo, tai tenais vieni 3 metus nuskinė, paskui galiorka sėdėjo, vis tiek važiavo. Vis tiek važiavo. Nu, sakau, taip, 5, yra. Ne. Maksimum, ką galima, 2 metus, sakyčiau, imti, bet kam apsikraut? Bet, jūs važiuojat kitais metais, 24 metais. Šiemet. Jo, į kokią šalis? Airija. Tai čia labiau skrisit, ar važiuosit? Dar galutinai nežinom, ar reiks temtis laivus, ar rasim vietoj. Jis skirtumas yra pripratimo? Didelis? Ne dėl pripratimo, dėl pačių laivų. Ne, bet turiu, pripratimas prie savo laivo... Man asmeniškai nėra skirtumo. Nėra skirtumo, bet esmė tame, kad ten... ką organizatoriai duos, aš žinau, iš nuomos, jau yra buvę ne kartą airiai,
kad su tais laivais, kurie jos duos, tikrai mes nesugebėsim rezultato padaryti. Tai reiškia, reikia nuomotis privačiai. Reikia arba ieškoti nuomotis privačiai pas kažką, tai nu, yra nemažai lietuvių pažinčių, žiūrėsim, bandysim susirasti. Ir jeigu pavyks susirasti kažką panašaus į laivą, mums tinkama, tai jums įskrysim. Paprašiau, jo. O jeigu ne, tai važiuoju. Treniruotės, visai ir jie nėra labai karšta šalis tenais. Tai ir nebus tuo metu karšta, bus mūsų. Taip. Ne, bet turime į labai karštą ir vasarą tenais nėra. Tai jums tenais. Ne, aš manau, važiuosim savaitę. Prieš pas mus dabar padarė, nuo šiemet tik 2 dienas uždarytas telkinys. Uždarytas? Jo, prieš oficialias treniruotės, 2 dienos uždarytas telkinys tik. A, jūs turi dar oficialias treniruotės, tai irgi spinningo? 2 dienos oficialios treniruotės. Bet tu, ne, o paskui, yra dar ta tarpas tarp varžybų? Ne. Tai nėra išsitūrė? Iki oficialių treniruočių. Sumato, bet tai... Kažkada buvo 14 dienų, paskui 7 dienos, dabar liko 2 dienas. Jūsų mąstymu, baig, tarkim, trečiadienis, ketvirtadienis uždaryta, penktadienį, šeštadienį, sekmadienį, o ne, varžybos. Mhm. 3 dienas, ne, irgi vyksta. Tai per 2 dienas spėjo žuvis atsigaut? Nuo daužimų. Kažkiek, jo. Bet tai kažkiek jo. Ar normaliai? Kiek reiktų? 5 bent jau kokių? Uždaryt, kad jisai atsistatytų? Taigi susirenka sportininkai, kurie atvažiuoja rezultatą. Nėra ten taip, kad daužom tą žuvį. Negaudom tą žuvį. Mes gaudom... Uostinėja. Mes gaudom pirmas dienas. Nu, sakykime, jeigu atvažiuojam ten... Nusprendė ten kokias 7 dienas treniruotės iki oficialių. Uh-huh. Taip, 2, maksimum 3 dienas mes gaudom žuvį, kad pažiūrėt, kas per žuvis. Uh-huh. Dydis, intensyvumas, kibimo ir taip toliau. O tol paskui nebegaudom to žuvį. Žiūrėt, kur koks rastas guli? Ta prasme, nu, lokacinės, kas, ne, tai kaip vyksta? Spiningą mėtom, bet be kabliukų. Skaičiuojam tai... kibimą. Ai, pakt. Jo, jo, jo. Bet tam, kad, nu, supras, kokia žuvis, pirmas... Šitą žuvis pirmą kartą girdžiu, kad galima mest ir kad... Nu, bet čia tai labai logiškas dalykas. Ypač su lydeka, nu, tai jinai niekur nedings. Jinai, viskas. Jinai tai kaip sėdėjo, taip sėdėjo. Taip, jinai toj teritorijoje ir bus gavai kibimą, reiškia, jinai čia gyvena. Jis pasakot jau kibimas, ne? Iš to, kaip smūgis. Lydeka, ešerys. Jo, skiriasi. Ne, tai kad skiriasi ir masalai. Nu, bet, nežmini, galima gentą ešerinę gauti lydekas kibimą. Galima. Nu, tai ir... Galima. Nu, maždaug skiriai, bet skiriasi masalai, skiriasi tikslinė galvo mažuvis. Ne, tai žinot. Tai vat, ir skaičiuoji kibimus, dėlioji taškus, ieškai per... Tai blanknotas ir rašiklis reikalingas. Valti, ar nelabai, ar viskas galvoji? Galvoji. Galvoji. Yra echolotas, yra batimetrija, yra žemėlapis, taškai sudėti. Tai tam, bet tai su daugiau įdomiai. Tai, kažkada tada, bandėm rašyti, bet... Bet gerai, o tai dvi oficialios dienas trinočių, ne? Jo. Ką jom, ką per jas, kai... Nieko pasiplaukėjimas, galutinių taškų sudėjimas, realiai. Tiesiog, ten nesakom pagalvoju, jeigu jau satrinočių metu jau dėdėsi be kabliuko. Taip, tai ten tik tai paskutinių klaustukų pasiaiškinimas ir gal kažkokia dar ten yra... Juoda dėmė, kur neišplaukia, neišvalgyta, ten gali ten pasižiūrėti, bet ta prasme, tos 2 oficialios treniruotės jau čia, kaip sakom, neprivalgęs, neprilaižysi. Nu, tai. Ir plus jos ribotos laike. Jeigu varžybos 6 valandos, tai 6 valandas ir tos oficialios treniruotės. Kai mūsų neoficialios būna po 12. Išvažiuoji ryte vakarai grįžti? Jo, atsikeli, patuoji, spinningo vat, treniruotės, tai ką, atsikeli, pavalgai ir 8 kokiam vėliausiai startuoja. Ką valgat valtį? Valtį? Oi, valtį valgom normaliai. Išsiverdam dešrelių, kiaušinienės išsikepam, kavos išsiverdam. Tas ne tokio, kad kaip kare, davai, tokio nėra. Treniruočių metu nėra. To. Ne, treniruočių, bet varžybų. Ypač, o varžybų? Tai. Ai, varžybų metu tai nieko nevalgo. Nieko nevalgo, ja, tai sakau, nes tai aiškas kaip kare. Nebent ten perplaukimo metu kokių kolega paduoda kokį šokoladuką, nes aš už vairą dažniausiai būnu, tai aš to apie tai iš vis net neturiu minčių. Svarbiausia vandens būtų. Ja, bet apie normalų maistą ten kažkokia tokia, kad... Tu 6 valandas, ar 7-6 valandas, argi sunku išbūt nevalgys. Nu, tai aš tai vieną kartą dar valgyčiau, mano kolega 3. Tai čia jūs karpininkai neturit ką veikti. Jo, jo, taip, pasėdi, papa. Ir taip, iš neturėjimo ką veikti, valgo. Jo. Realiai. O mes, kadangi turim... Jokas jokais, kai tu atsisėdi tyliai.
Dar valgymas dar tai, bet jeigu nani pagulėt, žinokit, pasipila kibimai. Nu. Nes nebetripsi sektoriai. Taip, taip, bet... Pas jumis yra toks dalykas su valtim? Ne, nekreipiam dėmesio, tai... Ne, kad užsigesini ir daplaukiai ten... Oi, būna ir negesini, ir būna per galvas praplaukiai su varikliu, kažkaip tai... Ja, čia mitai tokie, nelabiau. Ne visai gal sakyčiau. Ar čia įtakos, dėl sekliaus? Šiokios tokios įtakos turi, bet priklauso nuo telkinio dar labai. Uh-huh. Ten, kur daug plaukiojama, ten mažesnė įtaka. Pripato žuvis, taip pasimt. Jo, neplaukia to telkinio, atvažiuok ir praplauk, tai faktas, kad tu ten nieko nepagalsi. Echolotas tuščias, tuščias. Jo, ten, kur intensyviai plaukiojama, aš manau, nežinau, sakau, gaudau N metų ir tai kažkaip tai dėmesio nekreipi. Yra, kurie kreipia dėmesį su pilotu tyliai prislenka, ten dar kažkaip privėt, aš kažkaip... Tokia, reikia sakyti... Aš aplamai... Galvoji grubus, kabliukai. Grubus visur šitoj vietoj spiningė pas mane. Valai stori, ko tai galingi, viską grubiai darau. Nėra tokio delikataus prieimo, ta prasme, ne? Bet... Jeigu rezultatas yra, tai aš... Va, būtent, ką norėjau pasakyti, nu, rezultatas yra, tai ar reikia to? Mm. Nes pas mus, pavyzdžiui, karpiniuose, tai va, tie kabliukai dažniausiai ir būna. Ne kabliukai, o tie nu, cinkeliai susideda iš tų visų dalykų. Ne, tai cinkelių, niuansėlių, visokiausių į... Kur pas jūs cinkeliai? Papildomas kabliukas, ten kažkoks tai stingeris papildomas, dar kažkas, tai... sistemos kažkokios tai atrastos, nes galima ir visokias, visas sistemas naudoti pas mus. Mm. Kaip pavyzdžiui, čia mūsų sugalvotas paternosteris ešeriui su 50 gramų. Kodėl 50? Ta prasme, tai kad jis iš karto eitų... Gylis 5 metrai buvo, kai sugalvojom šitą variantą Kauno Mariose. Tai nu, ne per gilu šiaip. Taip, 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 ir veikia. 30 gramų didinė nekimba. Nu, šoninė siutimo linija reikia? Kai sugalvojau, tai buvo principas biški šito reikalo tam, kad priviliota žuvį, kad atkreip dėmesį žuvies. Ir jeigu bus kažkokia tai užpresinguota teritorija, mm-hmm. kad išsiskirti iš kitų. Mm-hmm. Ir ne tai, kad gaudyt tą sistemą, o kad ten padaryt ten 10 metimų, atkreip dėmesį ir ten keisti ir jau gaudyt žuvį normaliai. Ai, kad dantos iškiptų net negalvoja. Jo, tas atėjo iš žieminės žuklės, Vilnių yra žuklė tokia Vilniais. Lietuvoje? Taip, Lietuvoje gaudama užtvankose ir dažniausiai pas ką sunkesnės velnės, mm. ten iki 8 gramų daina jie net. Tas daugiausiai ešerio prisitraukė pas savo paėkėti. Įdomiai. Tai va, mintis buvo tokia ir visą savaitę puikiai kybo tas ešeris ant žygelio elementaraus ir kažkaip tai, kai sugalvojau šitą ir papasakojau kolegai, atvažiuojam prieš paskutinę, man atrodo, treniruotę ir nekimbo visiškai. Ten, kur kybo. Ten, kur, ne, nu. Ir ten, kur kybo, ir jau ieškojom naujų teritorijų, nieko nesuprantam, sakom, nulenkiam pažiūrėti ten, kur kybo, kur viskas mm. gerai buvo, ten irgi nekimbo. Kolega sako, nu, davai susirišiu tavo, tą nesąmonę pabandysiu, susirišo, gal antrų metimą 800 gramų ešerį pagavo. 800? Opa. Ir taip. Kur be stoji, ten jis pagauna. Tai, nu, aš iš savo pusės galiu pasakyti toks jausmas, kad ten nebent, kad jisai, nu, jaučia tą liniją, kad tau... Tai reaguoja į garsą. Kaip aš įsivaizduoju, jis ten stovi miega, bum, švinas prie jo, jis taip, subūsta, ops, masalas. Nes kitaip, nes ten per mažas, tai jisai tiesiog, čia dėl Meločiovkės aš čia ne... Tai vat. Akies nekelsi. Vat ir niuansėlis kažkoks tai atsirado, su kuriuo pavyko neblogus rezultatus rodyti ne vienus metus ir už pernai Čekijai pasaulio čempionate, lygiai ta pati sistema sudirbo puikiai ir visi žiūrėjo kreivai į mus, ką mes darom. Bom, bom, vandenį. Ir tas 50 metrų atstumas tarp valčių mums buvo niekas. Tai ten kitiem ten biškiai... Mes metėm dar 20 už jų. Kaip atrodo presingas prie nu, valtyse? Tas yra prasningas, kad sustoja dvi valtys ir daužasi ekvatorijoje taip pačio? Jeigu kažkas kažkur užmato, kad kažkas gaudo ypač ešerį. Minėjot, kad tas vat, ant presinguotos vietas, kaip tavo presinguotas? Jo, nu tai jeigu yra kažkokia teritorija žuvinga, ten sustojat gali ir 5 ir 6 laivai per 50 metrų atstumą, mhm. gali ir netgi ratukų apstoti. Tot ir bandyti išdaužasi. Jo, ir vieną. Čia būna, teritoriją. Kad susipina valas su kitu? Būna. Ką tada?
paukštį ir greičiau kitą meškerę? Ar... Nu, tai būna, jeigu nesipykstam, tai atleidžiam viens kitam, to prasme, kuris ja, kad... išsitraukia, jeigu pykstamės, tai būna. A šiaip, bet tai kaip šitas, nes jisai mato masalą? Nu, tai va, būtent, tai sakau, jeigu pykstamės, tai būna įvairių situacijų. Bandai atitraukti, ne? Nes ir... pas mumis tai yra didžiausia bėda, kad... Kai užkimba karpis, nu, pas kaimyną surinko jo meškeris ir pas, tada eini paprašyti, kad pas jį užšerpalinti ir ta nedaug dėja pamatys, ant ko tu pagavai. Taip. Tai pamatys, mes irgi nučiūrėjome. Yra niuansėlis toks, bet pasitaiko pykčių šitoje vietoje, bet labai retai. Nes jeigu atkirpai, tai jisai pamatys. Tai sako. Bet kadangi dažniausiai pas mus būna storesni valai, tai su mumis niekas įginčia. Kas yra storas valas? Kaip pasitintukai, ne? Jo, 8 gyjų, 2, 4. Dažniausiai 8 gyjų. Nes nėra pas mus tie telkinėje žerai pagrindę, nėra to abrazyvo, tai viskas tvarko. 4 gyjų reikalingi ten, kur daug abrazyvo, šiukšlių. Dėl to, kad tai pastaresnė gyja? Viena, jo. Nu, storis tas pas, bet 4 gyjas, aš kas vienas gyjas turesnė. Gyjas turesnė, jinai ilgiau laiko. A. Nes pas mus taip pintukas realiai tik ant šeriminio įrankio, dėl planumo. Kas yra story valai, dabar jau keičiasi. Kažkada buvo story valai, tai PE, pagal Japono dvejetas. Dabar jau darosi, kai pradėjom gaudyti pelaginę žuvį dideliais masalais, tai jau nėra storas dvejetas. Dėl ko tarp sluoksnių stovinčią žuvį yra, reikia su, nu, storesnio, ta prasme? Dėl, masalai dideliai. A. Plius gaudom kastinginiais įrankiais, kastinginė rytė ploną valą būna įsipjauna. Ta prasme, masalai, ta multiplikacinė, jo, ne? Jo. Ir plus masalai. O kodėl? Ko skiriasi multiplikacinė nuo paprastos? Kastinginė... Gal metimo tarsi? Kas liečia vat, elementarų spiningavimą, kai anksčiau. Tai aš nebuvau šalininkas kastingo. Kastingas mano galva reikalingas ten tuo atveju, kai reikalingi ten kažkokie tikslus metimai. Ne, nes kiek aš matau ten YouTube, ten tuos visus, tuos barilsus vadinamus, tos trumpus, ten kur žmonės sėdi ir tiesiog treniruojasi ten... Jo, tiksliai metimai. Šimtinį, tai jie ten su tuo. Su kastingu yra lengviau išmokti negu... Bet tai pas jūs reiškas ir kastinginis kotas? Taip. O ką, ko jis skiriasi nuo... Kastinginis kotas, jo. Tai yra ten tas toks... kas gal... tarp pirštų, kad neslystų kotas laikyti. Rytės kojelės nėra, nes kai kojeliai yra, laikai už kojelės. Taip. O ten yra padarytas ant rytės laikiklio toksai spukas, kad kaip kojeliais įstato tarp pirštų jo, kad stabiliai. Bet to tokio reikia įrankio tam, kad sluoksnėse žuvį gaudyti? Ne ar dėl to, kad sluoksnėse, o dėl gramatūrų, todėl, kad kastinginės rytės jos žymiai galingesnės ir tvirtesnės. O, nes to atrodo, kad ten plastiko gabalas. Ne, ten visai kitaip, kita sistema. Ten, ten krumpliai kiti. Jo, multiplikacinis tas jis. Jo, ten poros netaip dėvisi, nes ant šitų mėsmalių vadinamų greitai sunešiosis, tai sunkiais dideliais masalais. Domiai. Ir metimas paprasčiau sunku masalą užmes, nu tai dabar jūs naudojat pirštą tam, ant pirštį, kad išmest. Kad išmest, mes nenaudojam ant pirščių. Ja, bet su multiku ir nereikia. Taip, nes jisai pats... Bet šiaip realiai pasipavo nuo planų šitų pintukų, tai turėtų gerai irgi pirštas. Ne, nuo masų ten priklauso nuo svorio už metą. Nu, bet tai kiekis vis tiek ten tos. Ar po pirmų varžybų ten jau čia antra vada užauga? Kažkaip nežinau. Nes pas mumis, tai pažiūrėjau, bent jau pas mane, tai pirmas varžybas visą laiką čia prisitrina nuo rytę sukimą. Ta prasme, kai sukirite, mačia va, tarp šitų dviejų pirštų. Tada žiūrė, kad jau antra vada užauga. Man taip, tai jeigu jūs nesistengtumėt mėtyti tenai toli, tai ir jums nereiktų tuo ant pirštų. Nu taip, ne 80 metrų tai nesidėdė tiesiog. No, tai tai mes tą patį darom, mes nesistengiam užmesti kuo toliau. Nu, pas jūs privažiuoja. Galim priplaukti. Jūs pažuojai. O dabar, kai ir gaudom su panoptiksu, tai iš vis metimai 20 metrų. Tam, kad matytumėt. Iki 20 metrų, 25 metrų. Bet taip ir yra, ne, kad užmeti tik ir bandai su tą žuvį, matai, kad nejuda, tai tik dar greičiau vinioja ir... Ir ieškai kitos žuvies. Tai aiškis, kad žuvis gali būti, kad tu esi visiškai neišnervuosi. Jo, tai
Nėra taip paprasta, nėra taip, kaip atrodo daugumai, kad pamačiau žuvį ir... Tai nes YouTube'as taip rodo. YouTube'as rodo, galima iškarpyti labai taip, gražiai ir labai gražiai sudėlioti. Nėra taip, būna žvejybų, kai matai 100 plus lydekų, iš kurių 3-4 pagauni. Ir tada kitas bandai ir nieko, ne? Dažnas atvejis, jinai domisi, seka, bet nekimba. Kas, turit paaiškinimus tokiam bairiam? Koks yra netinkama, tarpusavio... Gal netinka masalas, gal darbas netinka. Tarpusavio, kaip sakyt, žargonas, kai ima ir tiesiog plaukia ir palydė. Nėra tokia žargonė? Nėra tokio, bet esmetame, kad jeigu jinai aktyvi ir nori, jinai iškart reaguoja. Tu turi paukšt prie galvos ir... Ir dažniausiai šauna. Nu, būna atveju, bet mano praktikoje gana retai, kad jau seka, netoli valties kalą. Bet gana retai. O šiaip tai dažniausiai, jeigu jinai aktyvi ir nori, pamatė ir kaukšt. Supratau. O... Jeigu nenori, tu jai daryk, ką nori, gali per galvą daužyti jai visiškai vienodai. Taip jūs lydė, aš kai nardžiau. Jūs nenardot, ne nardot? Aš kada nardžiau, labai senai. Ir ten su lydekai dzino, priplaukiai, kol nepalėtinai net nevėjo. Ne visom ir ne visada. Nes kitų gali būti, kad nematai. Tavos, kuriuos bijo. Nes atsisakai, atsisakai tokio prieš pat, prieš sprendį. Ir visiškai jie tenais ne. O sakai variklio bijo. Nu, kartais nepagalvoju. Nu, tai va, tai ką, variklis. Gal netoks baisus. Variklis baisesnis už tave. Nu, taip propeli. Ir vietų tas ieškojimas, bet aš nelabai įsivudinu, kai aš per valtinę, aš matęs tik tai tą, ką tu esu žiūrėjęs. Kai tu plaukit, reikia, nu, įdomus reljefas, nukrytęs medis, dar yra kažkas tokių taisyklės, yra kažkas, kur turėtų... Reljefas yra anomalijos. Yra anomalijos. Trumpai pasakysim. Anomalija tai viskas nenatūralu. Nestandartinio, nenatūralu. Kažkokia tai... Ar kelmas, ar medis, ar netgi tas pats šlaito kažkoks tai išsikišimas. Įvairiausių variantų. Valtis nuskendus, lieptas koks po vandeniu. Bet pagrindė, aš manau, vis tiek reljefas ir gylis. Pats svarbiausias rodiklis turbūt yra gylis tuo metu, tam tikroje vietoje. Prie tam tikrų sąlygų, ne? Tam tikrų sąlygų surasti tą gylį, kuriam laikosi žuvis. Tai yra mano nuomonė yra pagrindinis dalykas. Ir jau atradus tą gylį, jau tada žiūri batimetrį, jau ieškai panašių teritorijų su tuo panašių gyliu. Tai taip pavyksta maždaug pasiruošimas, ne? Kai atrandi maždaug iš kurio gylio kimba. Jo, iš patirties, sakau, jo, gylis mano galva, atradimas gylio svarbiausia. Ypač, kai šaltas vanduo. Gerai, pažiūrėjau, pas mumis iš jūsų spiningavimo pusės žiūrint į karpinius, vat iš šalies, kai yra plokščias dugnas. Nėra gylio, nėra reljefo. Ką tada, kas, kaip, pa kuo tada prisirišti? Kaip nėra, vis tiek yra gylis. Nu, yra gylis, antarkim, iki 2 metrų, ne, bet jisai va tiesiog pukt ir kaip liūdas. Nu, bet šlaitai vis tiek yra. Ne, pavyzdžiui, va kintuose, tai, nu, tupsa, nuo dambos vis. Kintai tai yra ne dirbtinis prūdas. Tai čia va, ne, bet tai varžybose ir vyksta. Pas mus nėra tokių telkinių. Bet iš jūsų, va, pavyzdžiui, pusė, žiūrint į mūsų, pagal ką žiūrėjo tada, kur stovi karpis? Tai reiškia, tiesiog tai yra nenatūralaus žuvies buvimas. Nu taip, taip, nu tai sunku pasakyti, jis belia kur gali būti turbūt. Nu, nesuprantu. Priklausomai turbūt dar nuo vėjo krypties, kur šiltesnis vanduo. Tai turėtų įtakot labai irgi. Nes dabar galvoju, kad atėja spiningavimas, karpiniai tai labai stipriai prideda, nu, ežeruose fiziškai, bet pavyzdžiui, va, kaip tvinkinys, tai tenais, nu... Tai jis tik reliefas. Bet, nu, pas mus tenais nėra. Ten yra išbėgimas ir nubėgimas. Ne, nu, tai taip, bet pas jūs yra dirbtinai iškastas prūdas. Taip. Mes tokiuose... Tai ne, pas jūs geriausiu atveju bus užtvanka. Bet jinai vis tiek bus... Turės, visą laiką turės. Ir dar didesnių reliefų negu ežeras. Užtvanka? Taip. Aš gal kažkaip, kad užtvanka dažniausiai turi... Nu, vaga.
Nu, upės ir taip. Turi tą, ką turi krantas. Taip. Kažkada turėjo. Taip. Nu, tai ką krantas kopijuoja, tą ir dažniausiai. Nu, o dažniausiai upės krantai būna įvairūs. Nu, taip. Nu. Su šlaitais, su... Lygesniam vietom. Taip, taip, taip. Ežeras susiformavęs nuo senų laikų ir susiformavęs jisai. Kaip ledynas linka, kur padarė. O upė netgi tiekėdama keičia tap tos pačius kartus. Pasimės, upė nebūna, ar būna varžybų? Būna žemupį. Nemana, ne? Atmata, nemanas. Skiriasi stipriai? Skiriasi tik tiek, kad ten... Va, jau antri metai ten nebus, bet iki tol... Kiek 12-13 metų buvo kiekvienais metais, tai jau ten... Iki kraujo viskas pažįstama ir jau... Bet tai ekvatorija ta, nu, ta pati. Jo, viskas tas pats ir viskas tas pats per tą patį. Ir jau... Lenkose nėra kokių nors? Ne, iki Lenko dar nedaugom. Nes, nu, ir nu, mūsų pusė nelabai kas ir yra. Šiaip. Netoli mūsų nelabai kas ir yra. Normalesnių telkinių Latvijai kol kas dar yra telkinių, kur va, pabandėm Koknesės užtvanką visai patiko. Pernai Ūsmą pabandėm, šiemet kažkaip nusprendėm grįžti į Ūsmą, bet kitais metais jaučiu, kokį naują telkinuką rinksimės latviškai yra. Ten tų telkinių dar neišvalgytų. Kokio jums dydžio reikia maždaug? Lyginant su mūsų vat, populiariausiais ežerais. Minimalus būtų kokie, sakyčiau, 800 hektarų. Bet norėtųsi, kad būtų para tūkstančių. 800. Daug 800. Mažai. Pumum. Ne, tai kai jums, kai sėdėt ant kranto, daug, kai mes plaukėjom. Šiaip 800, kiek laiko aš trunka, jeigu turit batimetriją? Išsinagrinu, priklauso nuo telkinio. Nu, dabar Latvijoje, kur sakėt, buvo Latvijoje, ten ne 800, ten 3700, jeigu neklysiu, 3500 hektarų. Ir galit važiuoti bet kur? Beveik, ten yra draustinio iškirptas gabaliukas. Ta prasme, kur yra valstybinis tas draudimas, ane? Minimalus ten gabaliukas yra. Bet šiaip, ta prasme, jūs startuojate iš nosvito sugeti, ten tas 3 valandas paukti kitą pusę tiesiog. Čia jau pačiu bėda. Tiesiog, tai skaičiuojate atstumus maždaug, kiek nuvažiuot apsimoka, ar kaip? Nėra su šio laikinio laivais, tai kad ir mes lėčiausiai 40 km per valandą plaukiu. Kiam kilų per valandą? Nu, tai kiek tas tai bus iki nuo kranto iki kranto kokių 15 km, tai kiek man užtruks 15 minučių? Nu, per visą išilgai iš. Nu, jie. Kartais kaip tai prasiverti kilometrus. Jo, taip atrodo, kad telkinys didelis, bet kai paskaičiu. Tai jums realiai, ta prasme, tą telkinį beveik visą reikia, aš negu net? Taip, stengiamės kuo didesnį. Nu, nes jeigu... Į kitą galą per ten maksimum pusvalandis. Pernai nagrinėjom, visko 100% neišnagrinėjom, bet nemažą dalį tikrai apsižiūrėjom. Nu, paprasčiausiai atradom kabliuką ir jau kitų zonų nebežiūrėjom. Dirbom ties vieną. Bet 3 dienas užtektų tam. Gerai, apie pasaulio čempionatą. Pertraukime šį video tam, kad galėtume jums priminti, jo galite spausti laiką, subscribe, taip pat galite komentuoti, komentarį mus kelia YouTube į viršų, taip pat galite užsukti į mūsų Contribute platformą, kurioje rasite ir naudos savo, kad ir tokiu būdu paremsite mus ir tapsite mūsų kanalo dalimi. Kuo skiriasi pasaulio čempionatas pasiruošimas nei nuo Lietuvos? Čempionato jūsų. Man asmeniškai nelabai skiriasi. Nelabai, kaip į darbą. Panašiai. Principas yra vis tiek, kad ir toj pasaulio šaly nesvarbu. Principas tas pats. Nu, tai va, tai sakau, tai imam ir latviškus telkinius tam, kad mokintis. Iš komforto zonos. Mokintis, nagrinėt naujus telkinius. Mm-hmm. Šiemet kažkaip nepaėmėm, bet kitais metais, manau, tikrai vėl naujo kažkokį tai pasimsim. Ir aišku, yra skirtumas, kur esamuose jau žinomuose telkiniuose treniruojamas ir kur nuvažiuoti naują yra skirtumas. Dabar Airijoje, kur bus šiemet, tai bus visiškai neliestas, ar ne? Ar liestas? Liestas. Tai be savo... Yra buvę pasaulio čempionatas. A, tai kiek esat buvę pasaulio čempionatų? Aš? Jūs, 8 bus šiemet. 8. Tai gerai pasitaikė, kad buvo tas... Ar tada kaip žvejys buvo, ar ne... Jo, bet nestartavau, buvo atsarginis. Atsarginis, nu, bet vis tiek tas pas kas būtų. Bet treniravausi, jo. Bet dar to tais laikais treniruotės buvo tos tik tai 2 dienas oficialios, dar taip rimtai nedirbam. Bet tam telkinį turim pasaulio čempionus.
Lietuvius, ne? Ekipažą. Kaip asmeninė įskaita. Nu, gelbėtas dabar yra, kad lietuvių daug, tai gal ten iš bendruomenės padės. Tai tada padėjo. Tada irgi padėjo, viskas tvarkojo. Tik nepavyko komandiškai. Kur buvo Lietuvos tapo Lietuva komandiškai pasaulio čia? Estijoje. Tai padėjo dėl to, kad kaip namų stadionas toksai lengvas buvo, ar kaip jo? Kad dažti? Nu, tarsi dėl ko? Nemanau, kad dėl to, kad arti paprasčiausiai geros treniruotės buvo, atidirbom ir suradom kabliukus tokius. O sėkmė, kokia sėkmė? Gali būti sėkmė čia? Nu, sėkmė, tas... Žuklės sporte visur sėkmė turi lemiamą. Nu, nepasakysiu žuvė, atplauk man rytoj tenai tą vietą. Nepasakysi, bet sėkmė visur, žuklės sporte vei... Nes pas mus, pavyzdžiui, tai sėkmė gali būti tiesiog į tavo sektorių, arba bonusas žuvis, arba į tavo sektorių tiesiog tą, nu, arba per tas tris paras... Ištraukiai stebuklingą sektorių. Jo. Nu, pas jumis, tai tą stebuklingą sektorių gali atplaukti, bet reikia, žinot... Reikia surasti. Jo, tai... Pas mus mažiau sėkmės, mažiau būtų. Daugiau meistriškumo. Jeigu palyginus taip visas disciplinas, tai mano galva, tai būtent poledinė ir spiningas... Mažiausiai įtakojantį burtų. Kaimiškai pasakančiasniausia. Nu, sažiningiausios. Teisingiausios varžybos, todėl, kad žiemą taip yra šiekiai tokie burtai, ten asmeninė rezultatą kažkiek įtakoja, bet komandinio rezultato visiškai neįtakoja burtai. Tai. Kad ir kokiam sektoriui būtum, tu laimėk tą sektorių ir laimėsi su komanda. Taip. Spiningė vėlgi įtakoja pagrindinį įtaką tavo darbas. Kiek atidirbu, tiek turi, kiek suradai, tiek tavo. Taip, kažką reiks dalinti su kitais, kurie surado. Bet jokių burtų nėra. Nieks tau neduos tuščios zonos arba žuvingos zonos. Ja, tai... Tu turi pats viską susirasti ir pats pasinaudoti. Visiškai. Visa pilna informacija. Ja. Pas mumis yra visiškas turi va koridorių. Ir turi spausk iš jo, pasimis, žiūriu, kad tam šiandien dabar čia nedirba, varom į kitą vietą. Taip, bet tai pas jūs supranti, gavai gerą koridorių, savo nosį krapštai ir gaudai, arba blogą nosį krapštai ir žiūri kaip kiti gaudai. Nu, ja, realiai. Ja. Ne visada gali kažką padaryti. Taip, ja. Ten priklauso, kai kada... Su, kad ir koks tu asmenybė bebūtum stiprus, taip, jeigu taip, tu gavai šikną, tai ten... Nu, ką tu gali padaryti, jeigu ten žuvis neateik, ja. Tu dary, ką nori. Būk viduriukė ir bus jau geras rezultatas. Taip. Sažiningesnis pusės, jo. Nu, bet kitaip, kitų principų nepadaryti. Tai yra, tai ką, tai turit pavasarį, žiemą paledinę, dalyvaujat kaip čempio irgi, ne? Jo, kaip, dar dalyvavau, bet jau po truputį bandau... tą karjerą. Trenerį, aišku, jis ten labiau. Ja, labiau. Gerai, tada spiningavimas vyksta ruduo ir pavasaris, vasara, ką vasara, atostogas? Spiningauju. Vis tiek. Spiningauju. Neaktyvę tą žuvį. Kaip ir sakiau, nu, mokausi kažkokių niuancėlių, kažkiek savo malonumui, kažkiek tai... Dar varžybom, bet tai ar yra tikslas, kai... Ne, nebūtinai tam ruošiesi tam telkiniui, kuriam bus jau ateity varžybos. Jo, bet ta prasme... Technika labiau... Technika, atidirbinėjai kai kurios... Bet tarkim, ta dabar aparatas reikėjo aš mokti. Tik mokiausi visą vasarą, mokiausi naudoti, mokiausi paduoti žuvį, mokiausi atsistoti, taip toliau. Pabiškį tobulėti reikia, jeigu nori rezultato toliau. Įdomus, čia ta visiškai iš kosmosą. Man, kai, nu, aš net kitų šitų disciplinų nekultivuoju. Tai... Ir karpėse, nu, kad ir nuvažiavai savo žvejybai, vis tiek kažkokios naudos duoda. Ir... Po sportinę šitos, kai pradinė visą sportinį kelią, tai tada toks, tampa vis tiek. Nu, kiekviena žvejyba gaunasi sportinė. Jo. Taip, nu, tai vat aš tą patį norėjau pasakyti irgi. Nu, kiekviena jinai visai kitokia, visai kitas požiūris pasidaro į tą žvejybą tavo. Ne taip, kaip būdavo kažkada, nekimba, tai čia oras, ne tas, šiandien nekimba. Varžybos priverčia tave pagauti, bet kada? Kokiom sąlygom? Lyja, nelyja, sninga, nors sninga. Yra sąlygos tam tikros ir prie tam tikrų sąlygų tu turi pagauti daugiau už kitus. Ir tave priverčia mąstyti. Ir eilinė žvejyba tampa panaši tai irgi.
Bet gerai, o trofėjinė žuklė turi kažką panašaus, pavyzdžiui, su, su sportininku. Dar jūs dabar turite sportininko visą, sakykime, ekipuotę, ne, mąstymas. Trofėjinė žuklė. Einat dar aplamai tokią dalyką kaip dydis. Įdomus jums ar? Kažkada labai buvo įdomus paskutiniu metu biškį. Į šoną nustumtas tas visas reikalas. Taip, smagu pagauti didelę žuvį, bet kartais man smagiau daugiau veiksmo turėti negu. Mhm. Nes, nu, koksai big fishas jūsų, pažiūrėjau, lydekos? Anksčiau buvo apie 10 kg, pernai buvo metras, kiek ten buvo metras? Dydžio, ne? 13, tai turėtų būti virš 10, net nesvėriau, bet pasimatavom ir paleinam. Mhm. Tada kas ten turit, ešerius, ne? Ešerius turim. Ešerys, koksai? Irgi jo centimetris ar dar? Ar... Ne, didelis ten, kilas 300 gal. Lietuvos rekordas koksai? Pas jūs įrašai toks Lietuvos rekordai? Lietuvos rekordas paleidu kilus ešerį, man atrodo. O. Jo net virš. Uh-huh. Kas ten, salačiai? Negaudau šitų. Bet dėl ko? Dėl to, kad per sunku... Tiesiog... Aš upėjom aplamai mažai. Iš vis negaudau praktiškai. Nes tai čia svatys, kas labiau užtvankų toks? Upinė. Upinės ir jis? Jo. Kas nu, dar? Yra Kauno Mariose, bet jį ten neprisileidžia. Ten Kauno Mariose labai sunku prieit prie jų. Uh-huh. Starkis dar iš pagrindinių žuvų gaudom. Tai trys žuvys praktiškai tos varžybinės, ne? Nu. Jo, realiai taip. Bet ten starkia, tai... Nu, kaip būdavo žemupį, nemažai ekipažo plaukdavo šopalų gaudai. 20 žuvų, nu, ne, mes susidarys irgi, jeigu ten po keliuką. Tai ten ir virš dviejų. Virš dviejų būdavo, ne? Jo, jo, jo. Tai va, tai ten tas mes reikia... Ten, tik tiek, kad iki jų plauk 50 km. Tai, a, valandą jau nuvarą į vieną pusę. Aš neplaukdavau, tai greitesni ten plaukdavau. Bet jo, panašiai buvo, kai kas ir 80 jau yra plaukęs. Dėl jų. Įdomiai. Bet jie duoda rezultatą. Nes tai, kai vienas etapas, ta prasme, jeigu jūs neplaukėt, tai jūs žinot, kad tie, kurie nuplaukė, grįžt su geru rezultatu? Dažniausiai, jo, yra tik, ne visi, bet dalis taip, bet... Kažkaip aš išsikapstydavau dešimtukę visą laiką, likdavau. Kiek pas jūs, pavyzdžiui, pas mus dabar karpinės yra ant tiek konkurencinga ir gan, sakykime, stiprus čempionatas, kad jeigu iš to 5 iškrisi bent vieną, tai jau sunkiai išeisi top 3 bendroj įskaitai po nu, gale metų. Tai vat atmatoj dažniausiai būdavo, gal net toksai nukritimas pas mane. Bet vis tiek dešimtukę likdavau, paskui išsikapstydavau. Pas mus išsimėtė, vat būtent, kad labai susivienodinęs lygis yra ekipažų. Dabar jau kas yra 20, sakykime, liko, ne? Jo, ir bet kuris bet kada gali iššauti, ir tas toks išsimėtimas gaunas, ir gana su nemažais balais į tą trejetą. Bet tai pasiūtytis du ekipažai eina į pasaulio čempionatą, ne? Trys. Jis atsakė atsarginis. Jo, tai pernai... Tai konkurencija realiai didžiulė. Pernai nebuvau nei karto trejetė, likau trečias. Trejata liko trečias. Taip. Bendroji skaita. Taip, ja. Taip. Tai dabar kaip atsarginis, ne? Ja. Nu, nėra pas mus. Pas mus važiuoja visi vienodam status. O kas, treneriai parenka, ne? Ja. Nu, pagal tvarką važiuojam vienodam statusę ir jau ten sprendžiam vietoj po treniruočių. Dažniausiai aišku startuoja, turi pirmenybę tas pirmas antras. Nu tai sažiningiau gal, taip iškiai dėl Lietuvos čempionato. Teoriškai jo, bet ne, jeigu matai per treniruotės neina, kodėl neužleisti? Jeigu dar yra, va, pažiūrėjus atveju, kad kitas buvęs kažkada yra susipažinęs, tai irgi toksai. Nu, yra jaudulys, dabar jau meplamėt, su netiek metų žiūrėjus, yra jaudulys kažkoks prieš startą. Lietuvos šempė tikrai ne? Ne, tu lietą nereikia nuėti prieš. Ne, tai prieš, tai visada nuėti. Nu, bet ta prasme, iš jaudulio. Iš jaudulio ne, Lietuvos čempionate tikrai jokio jauduliuko. Bet yra apas, va, paledinėje pasaulyje kaip treneris? Irgi. Tai kaip pač kaip treneris, tai ten... Nu, taip yra tas mąstymas. Mandražas, tiesiog, ne? Toksai, nu, daugiau gal toksai, kaip čia pasakyti, ar teisingai sudėliojau, ar teisingai parinkau taškus. Ar pasakyti informaciją pateiktą? Ar teisingai pateikta informacija. Nu, tokių mąstymų yra, bet taip, kad ten kažką tai labai jaudintis. Ten iš vis pats nestartuoji, žiūri. O treningavimu? Pasaulio čempionate gal
minimaliai, bet jau labai minimaliai pas mane asmeniškai. Yra kokių kliurkų, tokių, kad... Kokios gali būti kliurkas? Nu, jeigu tu lika novarą, tai ką, per bortą? Jo. Nu, dabar žasme, nes taip. Kitaip niekaip. Taip. Per bortą. Labiau iš vendrus nusisakė. Nors kai tenais, kai jeigu... Na, kažkaip su rimtais reikalais, tai tu lika paskutiniu metu nėra tokio poreikio. Lengvais, kaip jūs į krūmus, taip mes įvansime. Jo, jo, tai ten lengvai. Tarp kitko, Mongolijoje neleido ant ledo. Neleido? Mm. O tai ką tada, bėgti į krantą? O krantas už poros kilometrų. Tai, nu, tai ką, nėra prikelnis? Tai buteliuką. A. Bet ne, Mongolijoje neleido. Jeigu pasarą čempio, tai aš ir kelnis galėčiau. Nuo pirmų dienų pasakė, negalima pas mus. Tai čia tiesiog valstybinis toks bairis? Ar aš nežinau, kažkas tai tokio vietinis, ten visi vietiniai irgi bėga į krantą, ar važiuoja, ar bėga. Mesgi su automobiliais ant ledo važinėjom. Nu, tai kaip pusantrą metrą, tai ten jo. Ten... Tai va, tokia keistenybė man buvo, kad ten. Nu, jo, tai čia pašėjai patys. Ten gal netgi jie vartoja tą vandenį, kiek aš supratau iš to telkinio. Gal dėl to? Gali būt. Jisai vis tiek toks biškį natūral, nu, kadangi jeigu kalnuose, kas antro metro, tai jisai švaresnis, dėl to bus švaresnis. Vanduo gal kalnų koks vanduo skaidrus, viena. O. Nu, sunku pasakyti, dabar jis atrodo, vasarą pasikeičia visur tas vanduo. O čia žydė ir taip toliau. Nu, klausimas ten kalnuose, ar jisai žydė, gal. Ar pasiekia temperatūrą? Nu, jo, nu, pas jos ten karšta būna gyvasar. Tai va. Pas jos temperatūrų labai didelis skirtumai. Mhm. Šiaip jau... Saulė labai kaitri. Nu, aš veidų matas. Man labiausiai, jūsų dar kažkaip nebaisė lietuvių. Baisiausiai yra amerikiečių. Nu, tai mes biškį amerikiečiai tai ten žiūs, va. Mes pasikoregavom po pirmų dienų, matai, mes ilgai buvom. A. Tai po pirmų dienų. Mes amerikiečiai tik... O jie atvažiavo ten prieš kelias dienas, nespėjo. Tai... Jo, jo, nes ten tai žiūs, va, be. Jau... Kepūrė ir matas akiniai. Tai jau pasmejau, jau mes ten ir kepūrės aukščiau pasikėlę buvom. Ir... Šalta buvo? Kiek jau šalčia, va. Tu sakysiu, taip, tik du rytus iš visų buvo mažiau 20. Bet sausas toks, ne? Jo, sausas. Ne. Bet tai sausas... Plaučios degimą nekabina toks, nekabinantis toksai. Kabina. Persarga visi? Beveik. Ir būtent, aš manau, dėl prisikvėpavimo. Dėl per burną? Jo. Šalto oro, aš manau, pagrindinė buvo įtaka. Tiesiai. Pabaigai, jau biškiudami pabaigą, apie... Kitas, spiningas iš kanto, upė tokių, pavyzdžiui. Net, yra... Aplamai, yra spiningas iš kanto, ne upė tokių, va kaip pas... Ne upė tokių yra, dabar atsirado nauja disciplina, man atrodo, tik tai 2 ar 3 pasaulio čempionatai įvyko street fishing. Mieste, ta prasme, ant betonkės. Nu, asfalto gaudimas, nuo asfalto, grubiai išnekant. Tai be, kas su sektoriais tada sėdi visi, ar gali eiti per vienas per kitą? Įsigilinęs dabar labai taisyklėse nesu, bet kiek aš suprantu, yra tam tikra teritorija ir tu bėgi, užsiminėjai, gaudai. Atsiranda jau ir pas mus iniciatyvos ir manau, kad gal jei ne šiais metais, kitais metais turėtų įsikurti. Čempionatas, ta prasme, ir asociacija turėtų. Jo, įsikurti šitos disciplinos. Tai važiuoju, žiūrėt, nu, vaikštinat savo, kaip vasarą ten pramoga palei krantą, einat ar? Ne. Nėra tokia. Kame, nu, pažiūrėjau, pas mumis yra taip, kad daug kas nežiūrėjo fiderio, nes, nu, purvina, tik parai, kiti ten su, nu, parai, tiksime, mažiau nei parai, o kame pas jūs, pažiūrėjus, kas yra. Tiesiog, komfortas. Irgi komfortas, tos, kad tu išvarai su valtim, tai dėl to, kad tu prieini pas prie žuvies. Komfortas, kitas dalykas, prieini prie žuvies, tu plauki kur nori, tu nagrinėjai telkininkai, o nuo kranto ten toks ir nagrinėjimas. Mm. Nu, kas liečia ežerus, tai iš vis nuo kranto labai sunki žvejyba, o upėse gaudo žmonės yra. Mm. O apie takinį aš atėjau, nes Lietuvė dabar tapo irgi čempionais. Jo, teko sudalyvaut. Dalyvaut, ne? Kaip organizaciniam lygmenyje. Jo, prisijungiau. Tomas paprašė tada pagalbos, prisijungiau prie organizacinių reikalų, šiek tiek padėjau. Mm, tai iš šono matėt visą. Jo, dalyvavau, iš šono žiūrėjau. Ne kabina? Kol kas nemanau, kad laiko to jau labai daug. Taip,
tenka paukoti dar vieną discipliną. Nes jinai irgi tokia ganas pavasarinė ir rudeninė vėlė. Jinai jo, daugiau tarpo, tarpose nesikerta su esamom, bet nu... Gana. Laiko nemažai užima. Ir nu, bet pasiruošimas mažesnis. Ar ne, o kodėl investicijos kas yra? Kitos įrankiai visai? Jo, kaip visai visiškai kiti įrankiai. Nemažai tų įrankių, masalai visai kiti. Nemažai tų masalų. Brožiu, Jonas vis tiek. Kad ir gimininga disciplina, bet viskas jo, skirtingai. Tai visur niansų. Ir yra dar upėtakių upeliuose gaudimo disciplina, kuri Lietuvoje dar irgi ne... Čia viena iš pirmų spiningo disciplinų ant FIPSA, pati pirmoji. FIPSA pasaulinė. Jo, pati upėtakių gaudimo upelyje. Bet Lietuvoje jinai kažkaip... Lietuvoje ne, iki šiol nebuvo kultivuojama, vėlgi girdimi gandai, kad liktai atsiranda iniciatorių, kažkas gal pajudės iš to klausimo. Mhm. Ir tada klausimas apie ateitį. Yra jaunų žvėjų, kaip jūs matot ateitį spiningavime? Poledinė gal nei tokia labiau jungia visas... Polediniai... Šviesi turbūt ateitis. Turbūt mažiausios investicijos. Yeah. Čia pirmas. Ai, nu, taip. Aktualus klausimas. Šiemet čempionate Lietuvos turėjom du paauglius netgi. Poledinė žuklė. Jo, poledinė žuklė. O, prašau. Tai... Kaip ir... Nu, šviesė tada. Jo, procesas po truputį juda. O su spiningu... Labai... Nes vien dėl finansų, tai tu būt toksai... Finansų. Netgi ne tai, kad paauglių, jau, na, prasme, tam pačiam 20-mečiui, 30-mečiui gana sunku visą tai... Startinį paketą susipirkti. Jo, startuoti. Aš manau, jeigu atsirastų street fishingas, tai gali būt, tai būtų startas jaunimui pradėti spiningavimą ir po truputį judėti link valčių. Nes... Bet aš šiaip pažiūrėjau, nu, koks jauniausias ekipažas pas jūsų dabar Lietuvos čempionate? Jauniausias pas mus yra Gustas, jam dabar, jis pradėjo turbūt nuo kokių 16 metų. Bet turbūt dėl to, kad tėvas, ne? Jo, be abejo, ne pats. Ne, tai... Ir jam dabar, jeigu neklystų, kokie 24 metai jau. 24, bet jis su kuo pora, su tėvu? Ne, su kolega, kuris šiek tiek ten vyresnis, net nedaug. Tai čia toks jauniausias, ne? Jo. Be šiaip, koks vidurkis tai toks? Šiaip vidurkis. Virš 40? Apie 40, manau, bus. Aha. Nu, pas mus irgi nėra didelis vidurkis. Nėra mažas vidurkis. Ta prasme, irgi toksai labiau... Nu, vėlgi, tos varžybos, tai tu turi priaugti tas varžybas. Nu, toj pačioj poledinį rinktinę dabar pačiam jėgų žydėjime, kaip aš sakau, 30-40, apie 35 gal išskyrus vieną sportininką 50 metį. Mhm. O visi kiti pačiam jėgų žydėjime, tai jau, sakykime, dar ir fizinių jėgų yra ir jau... Ir jau smegenys pribrendusi. Pradeda, jo mąstymas atsiradęs. Tai visam, manau, tam sporte tu turi subręsti. Nes jeigu pas jūs po 3 dienų įvedimo sumažėja, stipriai beveik dvigubai komandą. Aš tai nemanau, kad tai pagrindinė priežastis. Jo, nes, nu... Nes iki tų 3 dienų įvedimo penktadienį būdavo 90% žmonių neruodavosi. Tai reiškia, jiems nebuvo problemų išėti iš darbo kažkur. Taip. Tai sakau, nemanau, kad tai yra pagrindinė priežastis, dėl ko sumažėjo. Manau, kad ekonominė situacija nemažai prisidėjo ir to rezultato nebuvimas, mano gal, virkė nemažą įtaką. Toks kažkaip, nu, užsivyrimas ulkėse, kad getinėlė ta išplaukė getinėlė. Ja. Supratau. Šiemet nežinau kiek, negaliu prognozuoti. Bet tai jau dar nėra užsirašymas? Nu, nėra šiemet kažkaip. O kaip ta prasme užsirašymas vyksta? Taip pat važiuoji startą ir viskas? Šiemet bus taip. Negali net nešanksta, nemokiausime? Ne. Pas mumis matome. Anksčiau rinkdavom rūdienį, todėl kad buvom netgi limitą pasidarę. Komandų. Jo. Ai, dabar kadangi nėra, tai kadangi visi nori. Tai visi norintis, taip kad galiu netgi pakviesti. Kas nori, galit prisijungti. Ir... Man
Tai man asmeniškai tai, sakau, spiningavimas dar gal šitų pėtakių, bet tik tais dėl to, kad nesikerta laikai. Nu, ten tos angaunasi dar karpiai. Ne, tai jeigu įmant su karpiais, tai tada nu, nėra kada, nėra laiko. Jo, nes man tas jums anksti, mum, kada tas anksti, gegužė, ne, varžybos. Šiemet pirmas etapas bus gegužės 17. Ja, tai, kertasi toksai, va, su karpininkai, tai ten taip, jaunas biškai. Ne, nu tai to pačiu metu tas pats, tai beig visos disciplinas kertasi, išskyrus poledinę ir rupėtakius. Ja. Visos kitos dubliuojasi, kertasi ir ten neprišokinėsi. O jeigu nori rezultatų, turi koncentruotis. Nu, čia į dvi, aš sakyčiau, pats logiškiausias dalykas. Nu, ir plus poledinė, jinai praktiškai su visom. Tai poledinė, jo. Nei, ta prasme... Taip pat kaip ir varėja, nu, tai pačių tavo kolegų yra. Jo. Linas, bent jau iš, kiek aš žinau, dar vieną žinau. Bet sako, dėl finansinės, sakė, pažiūrėjau, atvažiavau su Sadija Meškeriam, pažiūrėjau, kad ten vienas vartus gauna. Va. Ką ne prieš tai ir šnekėjau, kad nu, tam tikri niuansai yra tenai ir turi susikomplektuoti, jeigu nori rezultatų. Ja, ir tada, biškai, masalus. Ir... Nu, pas mus karpinius irgi, nu, negaliu sakyti, yra Meškerės vartimam metimu, yra Meškerės tai, tolimam. Taip, ir... tai visur tas pats, nu, visur tas pats nėra. Nu, išskyrus žiemą, balalaiką. Jo. Bet dėl to, kad spiningas negalimas. Ne? Nu, o spin, jeigu būtų galima spiningas. Ne, tai tu gali ir su be inercinę gaudyti, bet tu greičio nepasieksi. Tik dėl greičio? Kaip spala laiką, taip. Kad dėl to, kad greitai leidė. Ir leidė ir traukė greičiau, negu surytė rankom. Nu jo. Bet tai gerai, o tai tada masel, pavyzdžiui, didesnė blizgė, jeigu būtų galima. Eitų kažkas tafiką statytų, ne? Vis tiek ant... Ne. Tai dėl to ir yra sigidinė visas dalykas. Tai ką, pašnekėjom apie ateitį. Tokia, nu, su pradinė problemų nėra, su spiningu, tai jo, kaip sakote, jeigu bus tas nuo kranto, toksai gal bus kaip tiltas. Jo, aš manau, kad tai... O, pavyzdžiui, kažkų seminarų nėra tokio noro, neišreiškia žmonės, pavyzdžiui. Čia nelabai toksai ir... Kažkaip. Pas jūs yra tokių, pavyzdžiui, kaip pas mumis, youtuberių... Jo, vienas kitas yra, bet ta prasme, iš spiningautojų gal nelabai bendrai. Nes Modestas jisai, tai pamaičia, kam sakyt, ko jau to nebūtų. Modestas, jeigu įmant iš poledinės rinkinės, tai ir Modestas, ir Deividas, ir Arūnas. Jie ten iš to praktiškai ir būna, ne? Nu, tas, nu kaip, nu, ne iš to, bet save parodo čia visuomeniai. Kaip su remimu, pasmisijomis? Čia, pavyzdžiui, nu, dabar laikai ir anksčiau. Pavyzdžiui, kai jeigu žiūrėti su Renu, ta prasme, kai Renas pasakojo, kaip anksčiau būdavo tos parduotuvės tokios, nebūdavo visų pirma Lixpresa. O kaip dabar, pavyzdžiui, pas jumis yra... Nu, su spiningu kol kas stabilu, turim pagrindinį vieną remėją, su kuriuo bendradarbiaujam ir... Etapus yra, nu, tas nekas remia ten tos... ne, nėra. Ar čia jūs nėra, kaip... Es, nėra, kaip bendrai. Ekipažą. Bendrai, ne. Ekipažai turi savus, sakykime, taip. Tai dažniausiai savų parduotuvės, ne? Jo, panašiai, o pačią lygą turim vieną remėją, kuris jau eilę metų remia. Ir pačią lygą, aišku, pagrindą rinktinį eina. Tie pinigai lyga iš startinio išgyvena. Bet pas jūs, jeigu po 200 eurų start, 300, ne, startas, tai ten ne kažkas susirenka, iš tikrųjų, į pasaulio čempą. Jo. Tai gaunasi biškai iš savęs. Tas startinis gaunasi lygos pačios išlaikymų etapų organizavimą. Jo, tai tas mes į pasaulio čempą, tai važiuoji ko ne iš savęs. Ne, tai gaunam finansavimą iš federacijos, palyginus nemažą, kaip ir karpiai už rezultatus. Mhm. Ir... Bet tai turi būti rezultatas. Nu, taip, kol kas yra. Nes jeigu nebus, tai ten... Jo, ir sakau, turim vieną pagrindinį remėją, kuris prisideda irgi. Nu, nemažai. Su žiema sunkiau. Nu ką tenais, matylių gamintais. ir už šių metų kelionę dėkingi Lietuvos žvejam, kurie padėjo, kurie susimėti. Bet čia vėl, galim sakyti, dėka... Dėka influencerių. Jo. Jeigu ne jie, tikrai nebūtume... Važiavę, ne?
Gal ir būtume važiavę, bet būtų brangiai kainavę. Aš manau, kad būtume išvažiavę, bet būtume labai brangiai kainavę patiems. Bet... Ir dabar rezultatas kaip... Dabar dėkingi tikrai labai visiems, kurie prisidėjo. Ir tai ne tik mūsų... O pačio bet... nėra... Nu, tas patį telefonas dar, kad net ir FTB nesusiektų. Tai, bet, pavyzdžiui, nėra kokio nors noro paskleisti žinę. Vat, aš jau, kaip patarimas, vat mum, parakim, patarimas, vat kaip surinkti daugiau auditorijos, kad jūsų pačių nėra tokio pas patį noro paskleisti jaunimo pamokymo kažkokią žinę. Nes be jau, nu, dabar YouTube'as, nežinau, sakau, vat, dėl to klausiau seminarų, kažkokio užklausimo ten tą patį. Pats nesu labai linkęs kažką. Ne, ne. Bet šiaip išspiningautojų yra? Išspiningautojų kaip ir šiuo metu iš dalyvių turbūt nėra. Ne. Bet ne, kokias paslaptis tenais? Masaldus? Nu, kokia paslaptis gali būti? Padavimas? Ne, tai ne paslapčių esmė, čia paprasčiausiai tu... Tai ką, kaip? Pats žmogus turi tau norėti tą daryti. Nu, aš suprantu, jo, bet tam, kad tam reikia... Paskatinti laiko, jaunimą greičiau priaukti lygį. Tam reikia laiko turėti visą pirmą, noro turėti ir sugebėjimų turėti. Mm, tai. Ne kiekvienas gali pasišnekėti su savimi į ragelį. Man taip nelabai gaunasi. Padiskutuot taip gaunasi, ja. O vienam prieš savo pyragelį pasišneikėt kažkaip tai nelabai gaunasi. Čia viskas normalus gaunasi. Jo, aš manau, čia tu turi būt, paimkim tokį Modestą arba Deividą, nu, jie puikiai tą daro ir jie tas gaunasi. Man tik, nu, Modestą, jo, aš tik tai Modestą suokam, matęs, tai to prasme, Modestą yra gražu. Man tikrai taip, nu, taip nesigavo. Tai šiandieną paėmėm rapalą. Ja, užmetėm ir pagavom. Ja, o kaip pagavom? Nu, metimo. Tai reikia, kad kažkas užduotų klausimą. Tai nieko nėra šalia, kai užduodi klausimą. Sausas kvantintas. Diskusija kažkokia gaunasi. Nežinau, kaip čia gavosi, bet kažkas gaunasi. Tai yra. Ei, hebra, pertraukime šį video tam, kad galėtume jums priminti, jo galite spausti laiką, subscribe, taip pat galite komentuoti, komentarimus kelia YouTube į viršų, taip pat galite užsukti į mūsų Contribute platformą, kurioje rasti ir naudos savo, kad ir tokiu būdu paremsti mus ir tapsti mūsų kanalo dalimi. Šia linksma gaida užbaigsi mūsų pokalbį. Standartiškai mūsų draugai Krantė LT dovanoja visiems mūsų pašnekovams padukus, kadangi ir čia dabar geriam kavą, tai 6 valandos varžybos trunka. Čia yra termosinis padukas, jeigu geriat arbatą, prisispaudžia arbata, jeigu kavą galima prispaus biškį vadinamas truškės. Ir tikėkimės, kad jūs jis lydės ir atneš šiek tiek sėkmės. Dėkui. Tai, ačiū žiūrovom, kad žiūrite, ačiū mūsų Contribui, tiems 18 žmonių, kurie su mumis kartu. Tikėkimės bus daugiau ir iki kitą kartą. Taip pat nepamirštam YouTube'o, palaikinam, spaudžiam subscribe'ą, taip pat komentuojam, keliam mūsų viršų. Ir, kaip sakiau, iki kitą kartą. Ar ačiū, Dari. Dėkui, visą. Pirmą kartą iš pabaigą padėjau. Iš pirmą kartą. Ačiū.